Sveiki, 15 min podcastas Krieja Kamuolys vėl čia. Mano vardas Gintaras, su manim šiandien tradiciškai. Mantas Krasnickas, 15 min žurnalistas. Labas rytas. Aurimas Tamulionis, 15 min žurnalistas. Labas rytas visiems. Ir Rytis Višniauskas, komentatorius iš GO3 platformos. Labą dieną. Sveiki. Kaip gyvenate? Gerai. Pasilgom Bagdono. Bagdonai, girdi? Klausyk, koks tu esi. Jau apie bundę podcastą jau taip suliuliavo jūs ten savo pasakojimis. Mes visi kaifavom, turbūt. Galim net pareklamuoti, ar ne? Va, apie bundę yra YouTube irgi kažkur. Toks podcastas, videokastas ir ten Bagdonas leidžiasi į lankas pasakojimo apie savo sąsiuvinius, karjeros pirmuosius žingsnius ir panašiai. Taip, diskusija su Valdo Dambrausku forumuose. Taip, Valdanas. reikėtų galbūt anonsuojant jau šį Marijos Bagdono podcastą, kuriame dalyvavo, pristatyti, kad tai yra Müncheno Bayerno Lietuvos oficialaus fanų klubo iniciatyva. Daromas podcastas, kurį stengiasi apšviesti visus Bundeslygos įvykius ir pakalbinti žmonės prijaučiančius tam vokiškam futbolui ir Bayernui konkrečiai. Tai yra epizodas. Buvo Marius. Nu, aš Bayerno fanas nesu, bet yra tarkim epizodas su Donatu Motiejūnu, kuris serga už Müncheno Bayerną, gal kažkada pasigaus Lino Kunigėlį irgi, kuris yra irgi Bayerno. Gal. Gan didelis Bayerno. Tai vieno klubo lyga. Nu... O tai ant mano automobilio yra Bayerno lipdukas, aš jau negaliu niekaip nusiklijuoti, tai čia aš fanas ar ne? Nu tu nuspręs, ką prasme, nes aš pavyzdžiui, jeigu vierelio marškinėlius apsivilku, ar aš stampūnu to fanu, ar tik tai jeigu jie tau prilimpa prie kūno, ar negaliu. Aš dar noriu, kol pradžioje išnekam ne apie kūną. Žinok, Borusijos gerbėjų irgi Lietuvoje yra labai daug, nes, sakykime, prieš 10 ar daugiau metų atgal, visose second hand parduotuvėse buvo tiek daug Borusijos drabužių, kad ir šiai dienai pilna tikrai žmonių ir su Borusijos žieminiam kepurėm ir striukėm tokiom trenerio ilgom iki kelių, taip kad nereikėtų nuvertinti. Jie galbūt tik nėra susivieniję į tokį labai stiprų fanų klubą ir kai kurie iš jų gal net nežino, kas yra Dortmundo Borusija. Bet... Ta atributika galima aptikti Lietuvos gatvės. Nenuvertink taip jų išprusimo, jie gal dabar boikotuoja, prisideda prie tikrų Borusijos ultrų ir boikotuoja tiesiog. O ką boikotuoja? Viešą judėjimą dėl kainų ten, dėl visko stovėsena. Aš noriu dar perduoti linkėjimus į Anykščius. Teko po ilgos labai pertraukos išbėgti ant žalios vėjos, futbolo vėjos. Žaidėm mėgėjiškas rungtynes Anykščiuose. Anykščiai turi stadioną su žole, tikra žole Vilniuje, čia tokį sunku rasti, net ir mūsų nacionalinė rinktinė neturi stadioną su žole, o Anykščiai tikrai turi ir ta žole, faina, prižiūrėta, tai linkėjimai Anykščiams ir šaunuoliai gerai tvarkosi ten. Okei, aš tuo tarpu nuo Milano trenerio Stefano Pioli perduosiu linkėjimus, kurie... perduodami idėjos pavidelų. Pasakysit man, prašau, savo nuomonę apie tą idėją. Jis siūlo įvesti vidurio linijos taisyklę futbolė, tokia kaip krepšinėje, kad būtų žaidimas patrauklesnis žiūrovui ir kad nebūtų galima atsispardyti, tarkim, 85 iš 90 minučių. Jam šitą idėją kilo po to, kai po Milano ir Juventus rungtynių buvo paskaičiuota, kad iš 95 minučių rungtynių laiko buvo žaidžiama tik tai 48 minutės. Tai turbūt norėdamas ir stabdyti laiką, kad teisėjas, kad stabdytų laiką ir kad vat, būtų žaidžiama taip pat raukliau, jūs tokią idėją iškėlė. Ką jūs galvojat man tai apie šią idėją? Nu, aš tai out, man patinka toks futbolas, koks jis yra ir dabar įvedinėti dar kažkokius naujo. Nu, aš tiesiog, aš nematau prasmės. Bet tai tada Barnlis tiesiog nepereitų į tą kitą pusę, jam nepavyktų. Jis bijotų išėti, taip, kad nereiktų rizikuoti. Tai gerai, o jeigu, tarkim, nu, žinai, nu, ilgas perdavimas, polėjas nugarai vartus laimė oro dvikovą ir atsitiktinai būtent nuo jo galūnės kamuolys grįžta į kitą aikštės pusę, tai čia būtų taisyklių pažeidimas traktuojamas, tai tada būtų dar daugiau stabdymų ir švilpukų vidurio linijos taisyklės pažeidimo, bet kam sustoti ties tuo? Įveskime atakos laikrodį 24 sekundžių. Ne, tai pradžiai 30. Pradžiai nuošalę visų pirma reikia tada panaikinti, o toliau jau važiuojam buldozeriu per tas visas taisyklės ir tos čempionatus galima... pasaulio kas du metus ir gal net kas metus... iš vis pradedam žaisti ir trumpinam kėlinius. Jo, ar galima kažkur iš baudos aikštelės ribų pusantro įvarčio įvarčio. Taip, taip. 30 metrų nauja linija įves, tarkim, ir už 30 metrų yra dviejų įvarčių vertės smūgis ir ten De Bruynės, tegul visokie ten daužo rungtynių metu, kai komanda 0-2 pralaimi.
daug galima visko pagal. Pavyzdžiui, galima padidinti žaidėjų skaičių aikštėje, kodėlgi ne, didelė ta aikštė vis tiek. 15 prieš 15. Nu, kad ir pabandyt. Mm. Baudos ir vartus galų gale. Senelė, vienas įvartis, bet senelės pusėje. Ir galų gale, ar tikrai tie vartai tokie jau patrauklų žiūrovai, kokie dabar yra, jeigu gali tie dideli vartininkai ten juos taip uždengti ir atmušinėti kamuolius. Amerikietiško futbolo vartus siūlau. O tai gal reikia žaidėjų ūgio ribojimus įvest geriau? Ne. Vartininkų bent jau. Ne. Tiesiog neatsisakyti vartininko pozicijos įvest amerikietiško futbolo vartus. Kas paskutinis, tas gali ir rankom liest. Tai viskas būtų driblingų skaičiuojant taškais, o paskui, kai pasakyt tam tikrą ribą, mušė į tuos regbio vartus. Ir pasamdo Madrido Realas vietoj Mbappės Tomo Breidį. Tiesiog. Jo, bet čia kartais jie tikrai nusisvaistė. Bet žinai, reikėtų gal įsigilinti, ar Stefano Pioli nebuvo ten kokia truputėlį ironiška ar sarkastiška ta replika, ar čia buvo jo rimtų veidų išsakytas pasiūlymas sprendimų priėmėjams svarstyti tokias taisyklės. Aš pritariu jam tikrai dėl to, kad mažokai yra grino futbolo sužaidžiama per tas 90 minučių ir tas laiko kompensavimas, kiek prideda teisėjas, jisai retai kada gali būti iki galo teisingas. Ir man atrodo, kad ypač su šitomis problemomis susiduria Ispanijos La Liga, nes nu, ten yra tikras gulinėjimo ir laiko tempimo čempionatas, jeigu komanda turi savo parankų rezultatą, tai rungtynių pabaiga ten tampa nu, tiesiog nežiūrima, nes nu, vyksta absoliutus cirkai. Serija gal kažkiek mažiau to yra, truputį yra, bet La Liga, manau, čia visiškai dominuoja ir anksčiau buvo ir Pelegrini Manuelio pasakytos tokios mintis, kad mūsų ispaniškas futbolo produktas tampa nežiūrimas žiūrovų ir nepatrauklus ir tai yra mūsų visų kaltė, nes nu, mes nežaidžiam futbolo, užsiemam visokiom juodosiom technologijom aikštėj, kad tik tai laimėt, kad tik tai kažkas tai lygiom netgi sužaisti ir tas produktas gaunasi labai nepatrauklus priviliot žiūrovą, kai tikrai yra patrauklesnių lygų su geresniu futbolu šiais laikais. O pats Pioli minėjo, kai su Liverpool'iu sužaidė, kad nu, mums yra vat, sunku atvažiavus į Europą, būtent dėl to, kad pas mus viskas vyksta lėčiau, mažiau gryno žaidimo ir taip toliau, tada atvažiuoji žaist su tokiu Liverpool'iu, kur jie nu, bėga. Premier lygoje vis tik žaidžia truputėlį kitais tempais. Tai. Tai yra šitie dalykai, bet vidurio linijos taisyklė nėra, manau, problemos sprendimas. Jo, anglai tikrai galima pagirti, man labai patinka šiemet, kad jie įsivedė tą smulkių pražangų ignoravimo strategija, taktika, tai tikrai patinka ten tų tokių nukrištimų. Aš sakyčiau, kad nesmulkių pražangų ignoravimo, bet tiesiog nu, žiūrėjimą, kad tai nėra pražanga, nu, vertinimą. Jo, bet anksčiau viskas švildavo. Man labai patinka dabar, kai būna žaidėjas, kuris jausdamas, kad jį prispaudė, paėmė ir nudribo ant kamulio, tai tiesiog ranką fiksuoja. Taip. Nes nu, čia šitas gudrybės praeidavo 30 metų, bet jau ateina laikas, kai užtenka, taip jau kvailint teisėjus. Ir šiaip, nu, turbūt žiūrimumo prasme, tai Anglijos Premier lyga ir Vokietijos Bundesliga turi pranašumą, nes tai yra patrauklesnis futbolas demonstruojamas. Taip, pas anglus yra vis dar tų tokių gynybinių, autobusinių, kovinių komandų. Pas vokiečius gal žaidimas atviresnis, bet jeigu imti tik grinai žaidimo tempą ir kiek laiko kamuolys būna aikštėje ir kaip greitai jis grįžta į aikštę, jeigu išlėkia už jos, tai čia tikrai anglai pranoksta ispanus, italus, visokeriopai. Nu, man ir tai atrodo, kad tai reikėjo labai nedaug, kad vos ne Piolio svajonės išsipildytų, tą kartelę užkelt dėl tų pražangų. Mentalitetą reikia keisti. Reikia nu, savų žaidėjų mentalitetą keisti. Tai teisėjas pasakytų, pamatytų, kad teisėjimo komandos ta prasme nebereaguoja tokius vanų kritimus ir besivaliuojamos arba dar apdalina geltonomai. Bet tai, jeigu tu nereaguosi, ten 10 užpuls tave. Nu ką reiškia užpuls, diskvalifikuoja tada. Nu, viską išvažiuoja. Pas ispanus tai nėra tik tai pražangų. Tas, nu ta prasme, jeigu ten laimi Kadizas koks nors 1-0 prieš didesnį komandą, nuo 70 minutės visiems net vartininkui kojas traukia. Ir tu negali kaip įrodyti geltonos kortelės už kažkokią simuliaciją, nes žmogui kojas traukia, bet mes žinom, kad jiems netraukia tų kojų. Jie tiesiog guli viską daro, kad tik tai degtų tos sekundės ir tai yra baisu. Nu, ta prasme, tai žiūrėti yra kančia absoliuti. Bet vat, nu, tai yra mano manimu toks nu, ispaniško kažkokio mentaliteto klausimas labiau nei taisyklių ar nu, traktavimo. Aš tai labai atsargiai apie mentalitetą kalbėčiau. Dalį problemos gal ir sprendžia tai, kad tu sakai, ten tos smulkės pražangos. Kultūrinis toks futbolas, jis tradiciškai taip išsivystęs, tu taip įgauni pranašumą. Ypač kai žaidi ten su dičkiais kokiais, tai jeigu išsiveržia 18 minutę, tai ir pradedi tempti laiką.
Gerai, gerai. Ne tai, kad aš čia kažką turiu įrodinėti. Ne, nu, tai ką, tiesiog Stefano, pakėlė diskusiją. Stefano Piolė siunčiam atgalios linkėjimus. Išsamei pasiunčiam. Šiaip šaunų strategas atgaivinęs AC Milaną. Tai nepaisant šių pasisakymų, tikrai manau, kad vertas dėmesio specialistas ir jo komanda jo, ir labai įdomi. Įdomiais ten liko ten prie to posto laikinai, ten buvo paėmė. Iš pradžių laikinai. Taip, ir jau sutartį turėjo su kitu susitarimą. Bet kai jam Pioliai taip gerai sekėsi, tai sako, gal ir lik. Ok, atsiprašau. Keliaujam prie... Jau nusibodo gintų. Trumpos apžvalgėlės futsalio čempionato Lietuvoje, apie gal labiau jo organizavimą, man atrodo, Rytis turi kažkokia istorija apie pacanus. Neturiu, tikrai neturiu. Ne, apie pacanus neturiu, jokios istorijos. Nu, apie organizavimą, apie tai, kaip laikomas į taisyklių. Net nenoriu apie tai kalbėti. Nu, kodėl? Aš noriu, kad tu kalbėtum. Gilėtina situacija. Nu, ką Nu, ta prasme, jeigu yra organizuojamas kažkoks renginys, nu, tai aš manau, kad visų pirma ir patys žmonės turi gerbti taisyklės to renginio, antra, tai ir kažkas turi būti atsakingas ir prižiūrėti tų taisyklių laikymasi. Paprasčiausiai Vilniuje, tarkim, dėmesio tam visiškai jokio nėra. Ta prasme, paakcentuojama ekranuose ir visur kitur, kad kaukės yra privalomos, niekas jų nenešioja praktiškai. Užkandžius ten po džemperiais ir gėrimus nešasi visi tas tribūnas, valgo, vartoja ir nu, ta prasme, tokioj situacijoj būdamas sąžiningas prieš patį save renginio organizatorius, tu jauties tiesiog kaip durnius, nes nu, tu čia vaikštai su ta kaukė visur, sėdi laikais atstumu, nevalgai kur negalima ir taip toliau, bet niekas to nedaro visiškai ir kas jokingiausia, niekas nesugeba prižiūrėti 800 ar kiek ten žmonių minios, kuri tikrai nėra didelė ir sunkiai kontroliuojama, pakanka pilnai prie kiekvieno sektoriaus tiesiog pastatyti po apsauginį, kuris, na, pakontroliuotų ten, pirštų pabadytų, jeigu kažkas, tarkim, be kaukės sėdi. O čia tiesiog apsauga stovi kažkur prie sektorių, neaišku tiksliai, kokią funkciją atlieka, nes tos maistus visi ten prasinešinėja, kas netingi. O jau pačiuose sektoriuose nu, nėra nieko iš viso, jokios tvarkos, jokios apsaugos, tai nežinau. Man atrodo, kad ir patys žmonės, kurie eina į renginį, nu, kažkaip jau turėtų susipažinti ir su viduje galiojančiamis taisyklėmis ir jas gerbti kažkiek, bet nu, nežinau, kas čia tiksliai atsakingas, bet ir tie organizatoriai visiškai pro pirštus žiūri. Aš nežinau, ar FIFA, pavyzdžiui, kuri irgi nuolat akcentuoja ir skelbia, kad čia privalomos kaukės, taip jau yra smagu matyti tuos stambių planų sirgalių kadrus, kur ten Irano sektorius, Uzbekistano sektorius, niekas ten nieko nesisaugo ir niekam tai nieks nerūpi. Nu, bet čia, man atrodo, nėra tiek jau daug dėmesio verta tema. Jeigu jau taip labai norėjai, kad pasisakyčiau, tai pasisakiau, neplanavau tikrai, nes nu, man atrodo, kad čia nėra ką daug kalbėti. Nu gal, bet iš organizavimo sferos tai ten tikrai yra tokių paradoksų, man atrodo, ir daugiau. Vakar irgi gavau pasiūlymą. Varom, sako, į pusę šešių rytoj, pirmanį, tai yra į futsalą, Spanija, Portugalija. Sako, pusę šešių, vaikeli, nu, nespėjau. Tiesiog, nu, logistiškai tai yra, jeigu tu dirbantis žmogus, tai nu, ar tu gali dirbti, galbūt nuo 7 iki 4, nu kažkaip, jo, jeigu turi vaikų, darželis, mokykla, grįžti kažkur į priemestį, galbūt tau reikia, galbūt ne, bet vis tiek tai yra kamščių metas ir ten gali ir kilometrą važiuoti pusę valandos, žinai, ta prasme, tai, nu, nežinau, kai čia FIFA turbūt čia sudėliojo tos laikus, aš nežinau, ne, turbūt ne, ne. Nu, aš manau, čia ne LFF pirmą lygą, ne. Ką? Funkcionierius iš Kauno, kur lygos tvarkaraštį sudarinėja. Nu, manau, kad ne. Su pieštuku? Jo, aš manau, kad tikrai dirbančiam Vilniečiui, kad ir penktadienį pusė šešių, bet ten atvyks į antrą kėlinį gal nebent. Nu, kitos rungtynės dar aštuntas, sakykime, tai kažką pamatysim. Nu, arba jame, žinai, laisvą dėl futsalio. Bet taip ir buvo, žinok, nes, tarkim, Uzbekistanas su Iranu žaidė, tai ten šių rinktinių sirgalių, aišku, buvo pakankamai daug. O ties aštuntos vakaro rungtynėmis Ispanija, Čekija, tai pagausėjo gretos tiesiog vilniečių. Jo, aš po pirmų rungtynių ėjau šiek tiek pasivaikščiot po koridorius, nes su kolega Marium ieškojom suvenyrų parduotuvės, nes Mariui labai reikėjo įvartyti to nusipirkti pliušinį. Tai labai daug žmonių prie įėjimo buvo jau pasibaigus pirmosiom rungtynėm, tai grynai tiesiog į antrasis ėjo. Be įvartito kaina su akcija 22 eurai tokio dydžio pliušinio žaisliuko. Visai nustebau iš tikro, kad gan daug. Mhm. Gerai, man tai kažkokia
Ne kažkokio, o turėjai darbo praėjusią savaitę, kalbėjusi su nemažai pašnekovų apie futsalo Lietuvos rinktinę ir apie jo strategą. Galbūt norėtum panonsuoti, kas tame tekste buvo rašoma ir apskritai kokie tau įspūdžiai iš to teksto rengimo. Na, šiaip tokia idėja kilo gan senokai, kai buvo pasirodžiusios tos istorija ir apie Jeremėjevą, ir paskui Juchno situaciją. Ir kažkaip pagalvojau, kad būtų smagu, jeigu papasakotų tie žmonės, kurie yra viduj, tą visą situaciją, kokia yra ir kas ten slepiasi už viso to, nes paskutiniu metu iš tų naujienų va, ir apie Jeremėjevą, ir apie Juchno, kuris kaip ir patvirtino, kad buvo konfliktas su treneriu, atrodė, kad tas treneris Rifkinas mūsų yra toks, na, sovietinis žmogelis, kuris su visais pykstasi ir neranda bendros kalbos ir panašiai. Ir tada susisiekiau su eile žaidėjų, kurie sutiko anonimiškai, aišku, papasakot, nes vis tiek aš supratau jau, kad su atskleisdami tapatybės nepasakos tokių dalykų, nepateiks tikriausiai tos tikrosios situacijos arba ją pateiks gerokai pašvelninta, bet dabar, kai suteikiau visišką anonimiškumą žaidėjams, tai jie tikrai labai įdomiai, labai taip atvirai papasakojo, kaip buvo. Tai iš esmės Jeremėjevas buvo jam suteiktas antras šansas po to turnyro berods kažkur Azijoje, kai jie žaidė. Jo, jie paskui važiavo į Ispaniją ir ten jis tiesiog išvažiavo dvejas rungtynes, jį pralaikė ant suolo, kaip, nežinau, gal už bausmę trečiosiai, jisai išėjo, žaidė, įmušė įvarčių ir galiausiai išvažiavo tiesiog į Vokietiją berods, lyg ir net nepranešęs trenerį, tai kaip ir susidegino jis tą savo šansą. Tada Juchno situacija buvo iš vis tokia, kad na, rungtynė su Kazakstanu jam nelabai pavyko ir treneris turėjo jam pastabų ir per treniruotę Juchno pamatė, kad jį nei į pirmą, nei į antrą ketvirtą jo ne paims ateinančioms trečioms rungtynėms su Kosta Rika, susipakavo lagaminus ir išvyko namo ir iš Facebook'ų ir Instagram'ų mėtė komandos draugus išvažiavęs. Tai tokia situacija, šiaip apie Rifkiną žaidėją atsiliepė tikrai gerai, sakė, kad labai tikrai yra griežtumo pas jį, yra viskas per discipliną, bet sako, na, įsivaizduokit, kad, pavyzdžiui, mum duos Brazilą trenerį, tai mes sako, nu, mes net tikriausiai, kad net negalėsim pas jį žaist to futbolo, kokį jis norėtų žaisti futsalį, nes sako, mes negalim primušt daugiau negu praleidžiam, mes turim viską per tą drausmę disciplinuotumą pasiekt, kas yra šiaip logiška ir žaidėjai patenkinti Rifkinu ir visiems, su kuriais kalbėjau, uždaviau tą patį klausimą, jeigu būtų paties valia ir Rifkinas liktų prie vairo, tai du sakė, kad tikrai paliktų, kitas sakė, kad paliktų, bet jeigu ne Rifkinas, tai kažkoks panašus treneris, tai reikia suprasti, kad tikrai, na, bent jau iš žaidėjų pusės nieko nėra blogo apie šitą trenerį, tad tokie reikalai. Taip, žinia, pasilik. Ir šiaip, futsalo tie rinktinės žaidėjai irgi kaip ir mes čia irgi stebėjosi lankomumu arenoje, nes sako, prieš pirmąsias rungtynės su Venezuela išėjom į aikštę visi ten besijaudindami, kaip čia bus, kas čia bus, sako, pamatėm, kiek tribūnose ir galiu ir tas jaudulys kažkaip dingo, nes suparno. Apytuštės buvo tribūnos ir šiaip dar kitas dalykas iš LFF-o pusės. Kitas dalykas. Iš LFF-o pusės šiaip sakė, kad paskutinius du mėnesius prieš čempionatą tikrai gyveno visiškai kaip tikri profesionalai, nieko negalėjo skūstis, tiek dienotvarkė sudarymas. Na, absoliučiai visos sąlygos buvo puikios, bet pažymėjo, kad labai trūko pajėgių varžovų draugiškuose turnyruose prieš šitą čempionatą, nes sako, na, su visa pagarba latviams, bet per silpnyje ir tada, kai sužaidė su latviais, ten juos apšokinėjai lyg ir be vargo, bet paskui gauni išėjęs į pasaulio čempionatą visai kito lygio žaidėjus, tai nelabai ta praktika kažkuo ir naudinga būna. Tik porą tokių jau rimtesnių sparingų turėjo mūsų rinktinė ir šiaip sakė, kad na, jiems atrodo, kad šitas čempionatas gali būti tikrai didelis postumis futsalui į priekį, kažkaip tai išnaudos šitą čempionatą, šitą sporto šakai populiarint, bet na, sako, kol kas jokių ženklų, signalų apie tai, kad kažkas bus daroma, kad kažkur žiūrima į šito sporto ateitį nelabai yra, tai tikriausiai, kad grįšim į tą tašką, kuriame buvom prieš čempionatą, ir jis bus toks kaip, na, miražas kažkur praeity, kad buvo, vyko didelis, okei, bet
kažkokios ilgos išliekamosios vertės tikriausiai, kad nebus. Bus įrašas Wikipedijoje. Įrašas Wikipedijoje bus. Tai vat jokingai truputį skamba, kai 2 mėnesius realiai ruoši rinktinę, tą rinktinę, tu turi ruošti 20 metų, tada kažką gali pasiekti, o kai 2 mėnesius nori per 2 mėnesius kažką pasiekti, tai sunku. Šiaip buvo dar, sorry, kad pertraukiau, žodžiu, vyksta taip, turėjo prasidėti pasiruošimas čempionatui 2 savaitės po Lietuvos čempionato pabaigos, čia yra 3-4 metų mėnesis. Berods ir tada jis kaip ir prasidėjo, bet nebuvo jau labai intensyvus, 1-2 treniruotės per savaitę, na čia kaip pasakojau man žaidėjai, aš kalbu, ir už treniruotę yra numatyti maistpinigiai, berods taip ten vadinasi, 30 eurų už 1 treniruotę. Ir tų treniruočių buvo mažai ir visi galvojo, na sako, kad galvojom gal pinigų gaili šiek tiek federacija, čia mum ar kažkas tokio, ir paskui galiausiai iš viso darė taip, kad išdalino diržus, su kuriais tu turi bėgioti ten daryti pratimus, tada jie prisijungia prie sistemos, pažiūri, ar tu atsportavai tai, ką turėjai atsportuoti, bet čia jau nesiskaito, kaip ta treniruoti, už ką reikia pinigus. Na, ta prasme, 30 eurų taupom ant vieno žaidėjo. Tai ar čia buvo taupimo sumetimais ar kažkokiais kitais, aš nežinau, bet situacija buvo vat štai tokia. Ok, ačiū labai, Mantai. Keliavom į lygą. Gal dar apie futsalą trumpai labai kitas dalykas. Story. Mesis žiūri pas mus vykstantį čempionatą, palaiko Argentiną, Neymaras, Brazilus, Ronaldinho, mačiau, irgi įsimėtė į savo stories. Tai va tokia žvaigždės įsijungia, pažiūri, kaip atrodo Vilnius Kaunas. Ir jo, džiugu, jo. Žinomumas kyla, ne? Taip. Labai čia įdomu. Įdomu, ar žinojo mes, pavyzdžiui, kokiai šaly vyksta šis renginys. Tai koks skirtumas? Nu, bet komentatorius gal pasakė, nors kartą. Taigi, FIFOS, ar būtų stadionas lauko pasaulio čempionato, ar vat, futsalo. Nu, pasidžiaugiam kažkuo. Generiškas vaizdas yra salė, kur yra įrengta pagal standartus, ja. Ir viskas, jam dzina. 95% kitą vasarą mes į atostogoms pasirenka vietoj savo įprastų ten salų. Kauno Marės. Taip, taip. Su jachta. Ir meškerytė. Tai čia gal Ignalinai labai. Ateina į vietinę žvejybos reikmenų parduotuvę, dzikūnų nusipirka. Apšalės darbuotojas. Kitą savaitgalį Palūšę patraukė, šitą su Baidarė prasivežiuoja. Jo. Variant. Žiūrėsim, tai galbūt tos vaisius dar rašysim, kitą vasarą pasižiūrėsim. Taip. Jau korona galbūt pasibaigus, nereiks nieko izoliuotis gal ir atvyks. Tas toks gal kartu su Argentinos futsalo rinktinės polėjų Boruto 9 numeriu. Ok, A lyga. Intriga nyksta, bet ne į tą pusę, kur kažkada svarstėm. Gali būt, kad netgi Žalgirio Sūduvos tarpusavio mažas gali nieko nelabai lemti, jeigu taip toliau, nes Sūduva laimė, Žalgiris ne. Šį kartą Žalgiris su Riteriais 1-1 sužaidė, kaip jie patys pristatė įtemptame derbyje su Riteriais. Man atrodo, toks derbis, kuris neturėtų būti įtemptas, jeigu tu pretenduoji čempionų titulą. O Sūduva įveikė Bangą 4-0, kai sukė Honda, debutavo, įmušė įvartį ir įdeno, taip sakyčiau. Vartininkas ten pasitraukė tiesiog. Labai įdomiai atrodė gynybą ten įstatytą. Japonijos žvaigždė. Tai turbūt man to paprašysiu galbūt turą šitą A lygos apžvelgti. Šiaip situacija. Sūduva turbūt nujautė, kad spurtuos ir vat Keisukė galės čempionų lygoje vasarą pažaisti. Ar ne? Nežinau, nujautė ar ne, bet Keisukė nežais, jaučiu, kad kitais metais čia tikrai po šito sezono važiuos tolyn ieškot nuotykių. Kažkur, kur dar nėra buvęs. Šiaip tos rungtynės Sūduvos su Bangana, kaip ir viskas, aišku, ten labai kažko kito nebuvo galima tikėtis, gan lengva Sūduvos pergalė, Keisukės įvartis, beje, šiaip įdomu, mačiau Facebook'e buvo ilgas komentaras vieno iš gerbėjų apie Keisukę Honda, koks geras žaidėjas, kaip gerai prieiminėja sprendimus, kaip gerai ten perdavimus atlieka ir žiūriu, 2 reakcionai yra ant to komentaro, tai vienas iš jų yra Marijampolės Sūduvos krašto gynėjo Marko Benetos. Tai nelabai supratau, ar jis gal netyčia paspaudė, ar jam iš tikro tas širdutę norėjo uždėti, nepalieka įspūdžio kol kas Japonas, tai šito nežinau, bet tai va, tai čia gal žinai kaip su broliais bolais buvo prienusi, kad nu, kiti žaidėjai jaučiasi kaip į cirką papuolė, nes dabar jau visas dėmesys apie kažkokius bet šiaip, legionierius. Bet šiaip kiek tenka girdėti ten ir iš vidaus, tai nėra Honda visiškai joks ten superstaras, jis daugiau toks yra tylus žmogus, kuris dažnai
sėdi rūbinės kampe ir retai iš jo kažką išgirstinta prasme, toksai ramus japoniškas japonas, aš taip sakyčiau. Ir nežinau apie šitas rungtynes tikriausiai tiek, čia daugiau nieko tokio highlightinio neįvyko. Tada Vilniaus Žalgiris su Riteriais, trečios rungtynės iš eilės, kai Vilniaus Žalgiris neiškovoja trijų taškų. Ir čia jau tikrai rimti signalai yra, man atrodo, kad prasideda kažkokios ir sudėties galbūt, komplektacijos problemos vis ryškiau matyti Žalgirio žaidime, nes jau ir per europinius turnyrus kalbėjom, kad trūksta Vilniaus Žalgiriui rimto puolėjo, kuris galėtų uždarinėti, trūksta ir aikštės vidury kažko, nežinau, ta prasme keistai, man Žalgiris sėda paskutiniu metu žemyn ir aišku Sūduva trina rankom nuo to. Riteriai irgi reikia pažymėti, kad nėra paskutiniu metu jau tokia patrankų mėsa ir paskutiniu metu tikrai neblogus rezultatus demonstruoja su nauju treneriu. Aš gal dar norėčiau atkreipti dėmesį, kad mes kalbam apie tai, kaip čia sunkiai privilioja žmonės į salės futbolą ir mažas lankomumas. Vilniaus Žalgiris žaidžia atkarpą sezone dėl čempionų titulo, netoks jau ir blogas tas oras, bet sakyčiau šitame... Ar šiame Vilniaus miesto derbyje, nu, bent jau iš kamerų žiūrint, tai žiūrovų gausa negalima buvo pasigirti. Tai taip, bet tas oras nepasakyčiau, kad yra jau labai geras. Nu, kitas bet tikrai dalykas, kaip rugsėjo pabaigai kaip nėra rugsėjo pabaigai, jis kažkoks tai taip, labai tai, baisus. Aš tada norėčiau nusikelti praeitų metų sezono paskutinėsias rungtynes, kur iš vis sprendėsi titulo klausimas jau Sūduva, Žalgirį, žaidžia Vilniui. Ten iš vis praktiškai tų žiūrovų nebuvo. Tai jau negalėjo būti. Nu, tai... Jie prie stadioną buvo. Ai, tiksliai. O jei, man tai kam tu čia kokie ten galėjo šiuo būti karantino? Gerai, buvo. Atsiprašau. Prie stadioną buvo? Jo. Ai, Jezus Marija. Man iškilo tas vaizdinys su šio stadiono tom grajų ir... Gerai. Šitą reikia atsiminti. Šitas geras. Ne, ką. Iškirp. Gal dar apie Keisukę galiu trupai pavasakoti, nes darė tokį neįprastą dalyką. Darė kaip vienos savęs spaudos konferencija Marijampolės Sūduva. Bet čia sveikintinas dalykas, jisai pasijungė ten iš savo namų, kuris ten įsikūręs. Šešupės Vingis. Jo, tai... Viešbutas, kiek žinau. Man patinka, kad jis pats tiesiai išviesiai šneka, jisai... Tu nejauti, kad jis bando apgauti, sukčiauti, kad aš esu superstaras, žvaigždė, kaip aš čia gerai žaisiu. Ne, jis pats sako, paklausė apie tai, kad tu verslininkas, jisai papasakoja, kad ten investavęs į daugiau nei 90 startuolių, ten įmonių, bet kiek jisai taip mato galimybę, nežinau, jisai sako, kad, nežinau, kad pasaulyje nori, žinot, kaip būna tos misrinkimai, nori, kad pasaulyje būtų taika, tai jis taip sako, kad nori, kad pasaulyje nebūtų skurdo ir nori taip pasaulyje padėti savo investavimu ir siūlosi ir Lietuvoje kažkuo padėti, čia klausia apie mūsų švietimo, čia socialinės problemas. Bet Marija jau yra McDonald's, ne, jau viskas. Bet jis ieško sushi restorano, sakė, jeigu žinot, kokį gerą patarkit, man tas sakė, yra ten variantų. Jis kai tu lietuviškų sushi su majonezu paragausi, man atrodo. Jo, ungurio, ungurio odelės biškį. Tai va, bet man patinka, kad jis tiesiai šviesiai sako, aš tą verslo, kaip verslininko gislelę, nežinau, atradau seniai ir man sakydavo, kad aš esu crazy, keistuolis, nežinau, beprotis, bet aš toks esu ir taip darau. Ir jis nemeluoja, kodėl čia yra Lietuvoje, dėl to, kad jis keliauja, neliko kitose šalyse, nes jam siūlė pratesti kontraktą, jis taip plečia geografiją, renka sekėjus ir tiesiai šviesiai šneka, tai tik tais respektas dėl to. Facebook'o paskyra pavadinimo susirūpinęs pilietis klausė, tiksliau pastebi, kad Keisukė Honda ko gero yra garsiausias futbolininkas, kad nors užklydęs į ją lygą. Klausė jis, kokius panašaus kalibro žaidėjus sukritus palankioms aplinkybėms būtų galima tikėtis pamatyti irgi A lygoje. Kaip galvojate, aš turiu variantą Metas Doherty, manau, visai. Bet žinok, Metas Doherty, yeah. Jau gana greitai gali sukristi tos aplinkybės. Bet sorry, pagal savo profilį, tai jis neprilyksta tikrai Keisukė Hondai. Kaip... Net, aišku, aš jau ką, matai, čia tokios ryšiai su to, jau manęs jie. Nu, tai žinai, galbūt galima tarp jau kokių nurašytų visiškai brazilų rasti, ten tokių irgi keliautojų. Robinio. Nu, Robinio gal sunkiau būtų su teisės saugoje. Ne, jeigu klubą pavadintum Trakų Manchester United, tai jis atvyktų. Nu, žinot jo istoriją su Manchester City. Bet aš manau, kad ne tas klubas. Kad Robinio gal tokios reputacijos žaidėjų mums nelabai reikia gal Lietuvoje garsinant futbolą. Gal tu labiau turi omeny tos brazilus
tipo iš Šachtariaus maždaug, ne? Nu, va tokio tipo. Ne, nu, aš turiu omeny, kad ten koks nors Ronaldinho po savo visos karjeros, jeigu ten jau iki futsalo buvo nužengęs, tai galbūt galima buvo su juo kalbėtis ir mėnesiu, jį atsivežtų už kažkokią pinigų sumą. Nes jeigu Ronaldinho pasamdo rusai reklamuot kažkokią tai dantų pastą rusiškoje reklamoje, tai nu, man atrodo, nėra neįmanoma jį kaip komercinį objektą atsivežti pažaist futbolo į Lietuvą. Tai nu, va, tokių panašių, kaip ir tu gali gaudyti, bet tai, nu, kaip sakyt, futbolo kokybei pačiai gal nieko daug ir neduoda. Tai sunku čia turbūt pavyzdžių dabar tokių prigalvoti, nes čia labai daug dalykų sutampa, kaip ir Aurimas sakė. Jeigu žmogus yra verslininkas, influenceris, keliautojas, tai jam va, tokia futbolo egzotika visai aktuali atvykti į Lietuvą pažaisti. Jeigu jam dar ir pasiūlo visai kažkokias neblogas sąlygas, ir čia dar dėl titulo gali pakovot per likusius keletą mėnesių. Na, kad taip jau viskas vat, sutaptų, man atrodo, nelengva ras tokių žaidėjų. Jeigu būtų, tai turbūt kiekvienais metais jis bandytų kažką atvežti. Nu, mes turėjom čia vat, neseniai Onazi, garsesnė pavardė, turėjom Goga. Goga buvusi Liverpoolio žaidėja, su kuriuo labai nepasisekė Žalgiriui, bet aišku, kad Honda juos perspjauna vienareikšmiškai. Kitas dalykas, man atrodo, Honda atvykęs čia truputį užvėrė duris kitiems, nes tie, kurie yra tokie keliautojai egzotinių šalių ieškotojai, tai jie žiūrės, sakys, ai, jau keisukė čia buvo Lietuvoje. Tai verslininko gislelės, pirmas. Tai aš varysiu tada, jo, varysiu į Estiją ar dar kažkur kitur varysiu. Tikrai, jie jau tie ieškotojai jau nebevažiuos. Bet šiaip dar reikėtų nepamiršti ir to, kad na, nėra čia toks jau pigus malonumas atsivesti tokį žaidėją. Tarkim, Sūduvai pilnam sezonui pasirašyti Honda, aš manau, finansiškai būtų neįmanoma. Čia tik tai labai trumpam tu jį dabar gali pasičiupinėti. Ir tai, aš manau, kad ten labai daug sąlygų jo asmeninių reikėjo įgyvendinti, kad tai būtų įmanoma ir labai daug pastangų reikėjo įdėti pačiam klubui, tai na, pavardė vis tiek turi savo kainą, kad ir kokiame lygyje jis bežaistų, kad ir kiek jisai dar būtų pajėgus aikštėje, tai čia galų gale nu, nėra taip jau finansiškai paprastai įgyvendinti ir kitas dalykas, tai tame nėra atsiperkamumo, kai mes ten kalbam apie kažkokius didelius transferus aukščiausiame lygyje ir kalbam apie jų komercinę naudą ir atsiperkamumą per ten pardavimus ir reklamas ir visa kita, tai nu, lietuviško futbolo rinkoje aš abejoju, ar tu gali atmušinėti žaidėjo atlyginimą per kažką. Nu, bet Sūduva marškinėlius, tai reklamuoja su Worldwide Delivery. Ne, nu, tai reklamuoja, bet tu pats pagalvo, kiek jie uždirba nuo parduotų vienų marškinėlių ir kiek galiausiai ten pinigų gali išduoti kasoj. Bet čia, žinai, pats principas čia Sūduva labai reikia pagirti, nes Lietuvoje, žinot, žiema ateina pas mus netikėtai, čia ir tokie žvaigždės ateina netikėtai ir atsimenu su bolais, marškinėlių ten negalėjai nusipirkti, nes tai vėlavo, strigo, ten gamyba, dar kažkas, o Sūduva pasiruošė gražiai infografikai, pasaulį siunčia, kur nori, užsisakai, pirmos rungtynės, žiūrėkit čia, viskas paruošta, gražiai, tvarkingai. Ne, tai iš Sūduvai tik komplimentus ir sakau dėl šito čia vienareikšmiškai, plus aš nenuvertinčiau, kad Honda dar turi ką pasiūlyti ir gali labai padėti komandai link to titulo. Aišku, kol kas Žalgiris labiausiai padeda, bet gal Honda pagelbės ties tuo. Šiaip gal reikėtų dar pažymėti, kad ne tik lyga buvo ir LFF taurės ketvirtfinaliai ir ta pati Sūduva su Žalgiriu žaidė labai klampų futbolą 120 minučių ir galiausiai per baudinius išsiaiškino ir nutiko Semirui Kerlai vadinamoji Džono Terio situacija. Ir Žalgiris iškopė į kitą etapą, tai dabar lieka 4 komandos. Žalgiris žais su Hegelmanu pusfinalyje, Panevėžys su išsišokeliais Babrungu. Ten dėl tos Kerlo situacijos įdomiausia, kad tą duobę iškasė Sūduvos vartininkas graikas. Taip. Ir, bet kiek čia, 12, gal 13 žaidėjų nepaslydo, bet paskui, nu, bet visi labai taip strategiškai vengia smūgiuoti stengiasi. Ir plus jisai kai kasė tas duobes, tai jo mušt, pavyzdžiui, buvo pėsų, kuris yra kairė kojas. Tai jam ne į tą pusę reikėjo duobę kas. Seržas Niuazi kairė koja smūgiavo, ar ne? Kuris gal yra dešinė kojas. Gali būti. Neatsimenu dabar iki tiksliai. Iki kiek jau, ta prasme, teko adaptuotis, kad dešinė kojas ėjo ir smūgiavo kairę. Iki kelviškas. O tada atėjo Semiras ir bats ant užpakalio sėdi. Nors rungtynėse tai Sūduva daugiau progų sukūrė ir šiaip, manau, Sūduva labiau nusipelnė laimėti, tik tais tiek, kad... Nu. Bet iš kitos pusės, dabar taip žiūrint vėl, Sūduvai net, man atrodo, yra geriau
pralaimėti šitą ketvirtfinalį, žvelgiant į lygos sezoną. Tau taurės laimėjimas, LFF taurės laimėjimas duoda įrašą Wikipedijoje ir vieną šventimo dieną iš esmės. Ir kažkokį čekį ten. Nu, čekį va, gausi. Tai tam vakarui praleist. Tu laimėjęs A lygą, gauni čekį tai daug didesnį ir dabar Žalgiris turi ir taip dviejom rungtynėm daugiau A lygoj. Dabar dar plus vienerios yra bent jau LFF tauriai ir Hegel, mano, tikrai gali įveikti Žalgirį, žengti į finalą, tai dar plus dviejos, kurios, na, toks jau labiau dabar žiūrint į lygos lentelę, labiau inkaras nei pliusas būtų ta LFF taurė Vilniaus Žalgiriui. Tai iš šitos pusės žiūrint, galima sakyti, kad Sūduvai dienos pabaigoje gal net bus geriau šitas rungtynės. Čia tu pakalbėjai kaip Anglijos klubo, kuris ką tik iškrito iš Karabao taurės gerbėjas. Visiškai tokie patys būna. Spars gerbėjas. Pasisakymai. Nu, Manchester United iškrito ten iš Karabao, kurie labai gerai atsilaisino kalendorius. Galima bus žaisti. Tai neaišku, kada po to Marsialius leisti ir kada duoti jam žaidimo laiko. Tai teisingai sakai. Aš irgi panašiai galvoju, kad ta taurė yra labiau principo reikalas, o lyga yra tas jau ir ekonominis, ir visaip kitaip prioritetas bet kuriam klubui, ir Sūduvos pozicijos dabar jau geresnis. O dėl taurės, tai aš dar negarantuočiau, kad Žalgiris su savo forma ir ta Hegelmaną nukirs pusfinalį. Taip, tai čia visiškai. Ir dar jeigu ir finale su Panevėžiu to pačiu, kur pavojingas varžovas. Tai ir dabar čia Burinas skundėsi, sorry, kad nutraukiau po rungtynių su riteriais, kad išsikvėpėm tiesiog, jeigu neturėjom po rungtynių, tai dar dviejos, dar rungtynės prisideda. Tai. Ir uždarinėjom Lietuvą, ar ne, panašu? Uždarinėjom, jau Šimonytė sakė, kad jau viskas jau. Reiks užsidarinėti. Tai pabaigai dabar bus šitą spalio pradžioj rinktinių langas. Ir toks aklas dūris, kad bent 5 svarbių Lietuvos rinktinės žaidėjų šitam lange nepamatysim su nacionalinės komandos apranga. Nes, kaip ir minėjau kažkada, kad tenka girdėti labai prastus atsiliepimus apie tai, kas vyko rinktiniai, kaip pirmą kartą prie jos vairo stojo Valdas Ivanauskas, tai tos istorijos tikrai skamba neskaniai kažkiek ir žaidėjai nėra patenkinti bent jau tuo, kas vyko pirmajam lange, tai nenustepčiau, jeigu dalis jų dėl asmeninių problemų ar Pražangų traumų šį langą net važiuos, tai aš tokį vataklą dūrį. Nežinau, Rimas Kurtinaitis tai sakė, kad labai geras treneris tai Ivanauskas ir reikia pratęs kontraktą. Ir... Tai matyt, kartu basom vaikščioje vieną naktį, kurią nors. Gal dar tebe vaikšto iki šiol. Tai. Galbūt. Gerai, jo, uždarėm, sakykim taip, Lietuvą, keliaujam į už sienos, kaip sakoma, pirmiausia net ir už Lamanšo sąsiaurio į Angliją keliaujam. Taip, mano rubrika. Taip, pirmiausia keliaujame mišką. Taip, prašau. Vis pamiršti kažkaip. Nu, pamirštum. Antrą savaitę, tai nelinksma, tai ir pamiršti. Prašau. Nu, taip, nėra. Gal Honda kokį? Jo, aš tie žiauriai geri, bet turiu pagirti visus absoliučiai, kurie Facebook'e bent po vieną parašė bajerį apie Honda, mašiną, ten kaip Civicas. Užsiveda, benziną, dar kažką. Fantastika, ta prasme, tai yra nu, aukščiausios prabos vadinamasis humoras. Faktiškai galima pretenduoti į humoro klubą. Ir nu, tikrai čia kaip iš berankio, pavyzdžiui, papokštalt, kad berankų tenisą žaidžia, nu irgi, tikrai, wow. Tai va, ta nata įžengiant į mano rubriką, šiai dienai vieną tokį trumpą paruošęs, tik tai Leeds United ekipa, visi ją žinom, sekam, domimės, pakankamai įdomi komanda, sunkiai kol kas klostosi sezonas, bet tikrai nesunkiai klostosi gyvenimas vienam iš šios ekipo žaidėjų, kuris na, yra viduramžių, sakyčiau, aukštuomenės luomo atstovas, dvarininkas, turi dvarą, tai yra Stuartas Feodalasas. Ir dar uždėjai rusišką tokį Radauskasas, kur būtų Višniauskasas Feodalasas. Arba Stuartas. Dar biškiai kaip žirgas skamba. Arba Stuartas Feodalas tiesiog. Aišku, galima ir taip. Nu, turbūt. Bet šiaip ryte aš tau žinok pasakysiu, kad praėjo to savaitės tavo to, aš nežinau, ar tu pats perspėjusi kada. Palauk, sezonas ilgas, žaidėjų, trenerių, klubų daug. Užgimsta šitie bajeriai labai spontaniškai, žiūrint kokias rungtynės, tai... Nu gerai, lauksim. Dar duok man šansą. Gerai, jo, keliaujam į... Čia kaip Jeremėjavas pasakė Rivkinui. Kitas dalykas.
Gerai, keliavom į Angliją. Ten Premier lygoje buvo visai įdomių rungtynių. Pradėti norėčiau vis tiek nuo Manchester City kelionės į Londoną ir ten uždominuoto Chelsea klubo. Nes, tiesą sakant, nu, iš karto galim pasakyti, kad laimėjo Man City 1-0, turbūt turėjo laimėti daugiau. Nes žaidė tikrai gerokai geriau negu šeimininkai. Tiesą sakant, rytį nežinau, sutiksi, bet aš Londono ekipą tokią blankoką iš tikrųjų mačiau gal pastarąjį kartą prie Lampardo. Nežinau, prieš kada. Tą patį Man City. Nu, galbūt. Turbūt, kai irgi Stamford Bridge buvo atvažiavę. Jo, bet nu, tikrai senokai mačiau. Čia, aišku, galima turbūt sakyti, kad Man City privertė Chelsea taip atrodyti blankiai, bet manau, kad iš abiejų pusių susidėjo faktoriai. Nu, turbūt. Tikrai vienas prasčiausių, gal ir prasčiausios Tuchelio rungtynės kol kas prie Chelsea komandos vairo. Nežinau, priežastis gal slypi net ne tame, kad Chelsea blogą taktiką pasirinko ar blogai žaidė, bet kaip ir tu sakei, kad labiau varžovai juos privertė tai blogai atrodyti, akivaizdu, kad Chelsea labiau rinkosi tą antro numerio taktiką, jiems tai yra jau suveikę prieš Man City žaidžiant ir Čempionų lygos finalą, ir FA taurės pusfinalį, ir kaip ir viskas logiška, kad... Bet Pepas sureagavo į tai, kas nu, buvo anksčiau, ne? Jo, Pepui pats pirmas klausimas po tos konferencijai buvo... Tai finale žaidėt be atraminio saugo, šiandien su atraminiu, tai ar dėl to čia laimėjo? Tai sako, jo, vat kai pralaimėjom, buvau loseris, šiandien esu genijus. Tai, nu nebūtų nustabu. Aš manau, kad iš tikrųjų tas Manchester City kontrapresingas buvo tokiame aukštame lygyje. Ne kiekvienose rungtynėse taip tikrai pavyksta. Matyt, kad ir žaidėjų tas užsivedimas buvo ekstra, žinant kontekstą tų pralaimėjimų. Chelsea tą Čempionų lygos finalą ir buvo visiškai suvalgyta visa Chelsea vidurio saugų linija, kas ir mano manimu gavos tokia esminė problema Kovačičius. Jeigu gaudavo kamuolį, gaudavo veidų į savus vartus, turėdamas už nugaros Bernardo Silva ir dar vieną varžovą. Kante žaidė labai retai būna, kad žaistų blogai, bet jis žaidė blogai. Merkdavo kamuolius, strigo tas kamuolys, nevaikščiojo. Žoržinio irgi per presingą varžovų nelabai rasdavo kažkokių sprendimų, perdavimų į priekį ir man gal keista tik tai, kad Chelsea kažkaip tai vis tiek ieškojo, kaip išsukti tą kamuolį, nepaisant klaidų, netikslių perdavimų, kurių buvo nebūdingai daug, o galima buvo tikriausiai pereiti prie pačio primityviausio šiuo atveju futbolo varianto, City mus valgo, spaudžia, mes negalim žaisti kamuolio, ateina turbūt metas pradėti mėti tos kamuolius Lukaku. Ir tikėtis, kad jam pavyks laimėti pirmą kamuolį, kad bus tinkamo atstumų Werneris, koks nors dar Kovačičius, Alonso ir iš to kažką išrutuliot. Taip, tai jau būtų toks labai primityvus futbolas, bet pagal tai, kas vyko aikštėje, aš nelabai mačiau kitų variantų, nes iš tikrųjų pirmas kelinys, tarkim, na, turbūt ten 100% progų gal ir neišvydom per tą pirmą kelinį, bet Manchester City kėlė 8 kampinius, nu, praktiškai darė viską, ką norėjo aikštėje. Tik tai tie, kad Chelsea vis tiek sugebėjo kvalifikuotai gintis, aš palyginčiau jų žaidimą galbūt su antru kėliniu Anfield 10-11. Tik tai šiuo atveju žaidė 11-11 pilnomis pajėgomis. Ir faktas, kad įvartis įkrito toks su dideliu sėkmės faktorium, toks rikošetas, ten tas kamuolys Jesus iš viso į kojas, Kancelų smūgiavo į vartus, pataikė į kojas Jesusui, bet kai Manchester City turi tiek daug kamuolio, tiek daug veiksmo prie varžovų vartų, kažkas vis tiek įkris greičiausiai rungtynių metu ir nu, turbūt logiška, kad įkrito. Tai ką ir tu minėjai, tas rezultatas tikrai galėjo būti didesnis, jeigu dar užsidarytų savo paskui atsivėrusias kontratakas, o Chelsea taip ir kažkaip po praleistų įvarčių kažkoks sukrutimas buvo, keitimai, Havertzas, Loftusas Čykas, bet nieko tokio rimto ir net nekvėpėjo įvarčių, sakyčiau taip. Lukaku, tarkim, žaidė mačą izoliuotas nuo komandos, kaip kažkur atskirai kovojo su varžovais, ten uždirbo po kortelę Laportui ir Diešui, bet tik tiek. O Manchester City taip ir lieka. Šį sezoną praleidė vieną įvartį nuo Son Heung-mino Premier lygoje ir daugiau niekas kol kas jiem negali įmušti. Gana įspūdinga, sakyčiau, iš šitos pusės. Ir pagal tos šansus, kuriuos suteikia varžovams, tai jų nesuteikia tiesiog. Kosmosas. Ja. Dabar yra lygoje du klubai, kurie kol kas visas šešias savo rungtynės pagal XG rodiklį pranoko varžovus. Tai yra Manchester City ir Brentfordas. Net Brentfordas net šeštadienį pranoko? Tai taip, jie ten tiek galėjo įmušti. Nu, aš mačiau tos rungtynės, iš tikrųjų šiek tiek pritruko iki viso mačo, bet pranoko, nežymiai, bet
pranašumą. Nu, bet taip, ir Liverpool'is tai galėjo. Aš jo, jo žaidė ten 6-6. Atvirai ir visai kaip, bet su Liverpool'u atvirai dažnai būna žaidžiama, jeigu varžovas bent jau nebijo žaisti. Jo, tai Man City laimėjo ir turbūt tikrai nenuliūdo, kai visi pagrindiniai, sakykime, konkurentai klupo, kaip tik šeštadienį ypač, ar ne, tuo pačiu metu vyko Man United. Čia man labai keista šiaip iš tikrųjų. Ar turbūt buvo kažkokios priežastys susijusios su srautai žmonių, galbūt kažkokia mieste. Bet blemba, Chelsea žaidė Londone. Taip, aš suprantu, United. Bet kažkokios gal buvo regbio ar kažkas ten. A. Buvo Joshua Gader boksas šeštadienį. Nes taip iš televizijos reitingų pusės žiūrint, kažkaip tau sudubliuot grįžusio Ronaldo Man United rungtynė su Turo didžiausiomis rungtynėmis. Kažkas matyt, aš nesigilino, bet dažniausiai tai būna dėl saugumo priežasčių. Aš įsivaizduoju, net Lietuvoje žiūrovams, ypač kurie labai jau prijaučia Manchester United, kažkiek kirtosi tas, nes nu, kaip ir Tuchelį prieš Pepą, manau, futbolo gerbėjai norisi pamatyti, bet Manchester United irgi. Tai keista, o gal kažkokiam rinkom taikė, aš nežinau. Bet gerai, tai esmė tame, kad tuo pačiu metu, kaip Man City su Chelsea, vyko rungtynės, tai vyko ir susitikimas tarp Manchester United ir Aston Villas, Old Trafford'e. Spardė Man United, spardė, prasileido patys, tada Bruno Kamuolys pasiūstos nuo 11 metrų žymos vis dar kažkur ten skrėjo link Titano sirenų, kažkur nežinau, bet 0-1 baigėsi mačas, tai kaip ir minėjau, Man City konkurentas prarado taškus, ar ne, prarado vėliau ir Liverpool'is taškus, bet apie šitas rungtynės pakalbam galbūt šiek tiek. Remigijus Kaunelis klausė Šaurimui taiko klausimą, ar yra rinkoje treneris, kuris šiuo metu atėjęs į Man United, ją paverstų laiminčią komandą, taip kaip tai pavyko padaryti Tuchelį atėjus į Chelsea. Jis nekalba apie Premier lygos ar Čempionų lygos trofėjus, bet bent jau, kad būtų galima tikėtis pergalių prieš tokias komandas kaip Berno Young Boys, West Ham'as lygos turiai arba Aston Villa Premier lygoje. Tai prieš šitas tai Big Sam'as, bet jeigu nori laimėti jeigu nori laimėti titulą, tai reikia Conte imti. Ir atraminį saugą. Tai Conte jau laukia, kiek suprantu jūs. Tai ir aš atraminį saugą jam reikia. Nemanai? Maktomane jis galėtų žaisti, jeigu ten viskas sustrateguotum, viskas būtų dar... Jauno Matičio jiems reikia, man atrodo, labiausiai. Nežinau, apie tas rungtynės kalbant, gal iš pradžio jau buvo įdomu pirmas epizodas, kai baudos smūgis, ar ne, kas mušta baudos smūgį, tai Bruno pasiėmė baudos smūgį, tada atrodė, kad jau jie tai buvo susitarę, kad baudos smūgiai mano, baudiniai Ronaldo, bet galiausiai paaiškėjo, kad Sulšero čia buvo sprendimas dar prieš mačą priimtas, kad baudinį muš Bruno Fernandešas ir čia paskutinį kartą gyvenime matėm, kaip liudėjo, kaip verkė nei Portugalijos rinktinėje, nei Manchester United klube, kol Ronaldo bus daugiau, jis baudinių nemuš. Manau. Bet tai kaip išsisprendė ir lengvai klausimas dabar visiems? Nu, ta prasme, reikėjo vieno smūgio netikslaus iš Fernandešo, kad išsispręstų. Bet ten toje situacijoje reikia šitą Emiliano Martinesą pažymėti, kokį jis cirką surengė prieš tą baudinę. Jis priejo prie kamulio, pirštų rodė, Ronaldo turi mušti tą baudinę, Ronaldo turi mušti. Ir tai įlindo į galvą, įlindo Bruno. Žinom, kaip jis muša, jis bėga lėtai, palaukia, mato, kur vartininkas krenta, pakeičia kojos krypti paskutinę akimirką ir paridena į tą pusę į priešingą pusę. Tokį žoržinio pristatomą žingsnelį. Bet jis nebuvo tokį žingsnelį. Taip, ir įlindo tiesiog žmogui į galvą ir jis norėjo jam parodyti, kad šiek kietas tau į devinkę dabar pasiūsiu, ar ten kažkur po štangą, po skersinio. Po skersinio norėjo. Bet jo. Virš rankos, nes Martinės o tu matėjai Martinėso tą trumpą šokį po... Bet beje, iš šio vartininko tai nėra kažkas labai netikėto. Kai Argentina su Kolumbija mušė baudinių seriją Copa America čempionate vasarą, ten buvo ir cituojama, ir daug ką išskaitė iš lūpų, ir daug kas matėsi tiesiog per kameras, kai eina kolumbietis mušt baudinio, su kamuoliu rankose prieina Emiliano Martinesas ir maždaug sako jam, nu ką, nu tu šūdas, muši į dešinę, neįmuši. Ir kiekvienam kažkada kalbėjo ir laimėjo tą seriją. Jo, irgi ten šlovino, ta prasme, jeigu tu esi fanas, tai nuteisti tiesiog herojus yra, ten visi ten dievina. No, tu nemanai, Aurimai, kad Aston Villos Courtney House'o įmuštas įvartis po kampinio neturėjo būti skaitytas? Dėl nuošės? Keiščiausia dėl to, kad prieš tai vykusiame ture žaidė Lesteris su Brightonu. Taip. Ir aš šitas, ne Ashley Barnesas, o Harvey Barnesas du kartus liko tokiu, nu, kvailio, ne kvailio, kaip žinau, nelaimėlio vietoje, nes du kartus užlindo vartininkui ir Lesteris du įvarčius tai prarado, nes turėjo laimėti tas rungtynes 3-2, bet dviejų įvarčių neįskaitė, nes jis visi lysdavo į tą regos lauką ir dviejų įvarčių neįskaitė.
Kita savaitė, panaši situacija, jau įvartis skaitoma. Šiuo atveju net kontaktas buvo su vartininku. Tai, tai vat keiščiausia, tai nežinau, tai prieš sezoną yra kažkios gairės nubraižamos, dar kažką, yra varas, tai tu nusprendi. Bet aišku, aš nu, nesakau, kad ten turėjo laimėti, nelaimėti, bet... Aš manau, kad čia labai taip suveikia, kad įvartis yra po kampinio, ar kažkaip, kai yra įvartis įmuštas po tai kampinio... Tai irgi tie... buvo, bet... buvo įvarčiai taip pat bet taip tiesiogiai įmuštas, kažkaip nekyla noras ieškot kažko, tai nes aš pavyzdžiui tą... Nuošalės faktą suvokiau ir susigaudžiau jau tik po rungtynių, kai taip prasidėjo eskalacija šitos temos, kad tai buvo, nes šiaip aš nukomentavau City Chelsea, paskui pasižiūrėjau highlightus United Aston Villas, man net nekilo kažkaip mintis, kad ten nuošalė, nu, įmušė gerą įvartį galvą. Ir... Anksčiau tokių ne visada ir švildavo, nebent tu visai užstoji vaizdą, jeigu ten stovi šalia, kažkaip tarp... Bet žinai, kai yra varas... Prieš tai, kai prieš savaitę taip... du įvarčius nuėmė Lesteriui. Tai... Čia ne. Tai dėl to keiščiausia, kad bet čia Anglijoje tas kiekvieną savaitę būna, nu, bet nėra gerai, o, stabilumo. O pagal rungtynių eigą tavo matmanimų, ar teisingas rezultatas toks, ar 0-0, manai labiau turėjo būti, ar United kažko verti? Nes Villa ten turėjo, nežinau, pradžiai mušti 4 ar 3, nes ten tokių situacijų buvo, kur Maguire'as su dėgėje padarė šedevrą, perdavė kamulį Watkinsui, tik Watkinsas nepataikė tuščius vartus prieš tai dar epizodų. O United visos atakos būdavo į šonkaulius. Ten tiek atakų būdavo smūgiai 28, bet beveik visi blokuoti. Aišku, Villa ten krisdavo pasiaukojimai, bet lupdavo ten negailėdami. Vienas kamuolys nukrenta, kitas vėl ten, aš nežinau, į korpusą, kaip prieš bokso mačą kokį. Gal... Tai nieko, šiaip United nieko ir nesukūrė apart baudinių. Gal reikėtų pažymėti tai, kad du gan svarbus žaidėjai ir Manchester United ir, tarkim, Garetui Southgate'ui ar tie rinktinių langas gavo traumas, tai ir Lukas Šo ir Harry Maguire teko keist. Tai irgi tokia problemėlė, ypač kalbant apie Šo, nes aš sakyčiau, kad nelabai va, tiem krašto gynėjam pakaitalai veikiantis yra šiuo metu komandui. Tai Van Bissaka su Šo yra aiškus tokie žaidėjai, tada Dalotas yra, Aleksas Telesas kol kas net žais negali, tai gali būti problemyčių, nes vis tiek ir čempionų lygoje reikalingi taškai, nes ten prasidėjo viskas pralaimėjimu. Tai, nu, toks nelengvas, sakyčiau, periodas ateina Sulšėrui ir žiūrėjau tvarkaraštį dabar žiūrint į lygą. Varžovai laukia pakankamai rimti artimiausių metų, plus čempionų lygos rungtynės svarbios, tai spaudimas kyla. Čia buvo iš... toks good feelingas, kad atėjus Ronaldo, Newcastle sudaužė įvarčiai, krito, ten taip toliau. Bet iš 4 paskutinių mačų 3 pralaimėjo. Nu, žinai, Karabao, Taurė, Vezėmas, gal netaip svarbu, bet jo. Čia kaip pažiūrėsi. Ką matė gero Premier lygoje šiame? Liverpool'į. Vat apie šitas rungtynes norėjau trumpai pakalbėti. Brentfordas apskritai. Neįtikėtina. Vietos vertas Premier lygoje klubas. Tas treneris ne šiaip sau tos 3 tai. Diplomus iš universiteto turi. Jo, bet jo, tikrai jo. Labai, man kažkiek primena galbūt, nežinau net su ko čia palyginti, su kuriu naujoku, gal su Leeds'u, galbūt su Sheffield'u pirmųjų metų, kur tvarkingai atrodė klubas ir paskui, aišku, sėdo. Bet čia nepanašu, kad būtų sėsta, nes yra visų pirma idėja aikštėje, ne tik tai užsidegimas kažkoks, bet akivaizdu, kad žaidžiama taip, kaip nori treneris žaisti ir varžovams nėra lengva prieš juos rungtyniauti. Ar ne? Aš praeito sezono pabaigoje, kai čempiončipo play-offai įvyko, pasakojau čia apie trenerį Brentfordo, kai jisai po pergalės aplaistytas, neatsimenu kokiu tai gėrimu, buvo jo paklausta, aikštėje dar būnant, sako, nu, kitą sezoną žaisit Premier lygoje, tipo, ir maždaug ką galvojat, sako, žinot ką, sako, aš šiandien tai aš noriu gerai prisigert, o rytoj galvosim apie Premier lygą. Tai va, čia šitas treneris tokį vaibelį, man atrodo, gerą palaiko toj komandoj, ir teko praeito sezono pabaigoje tikrai ne vieną mačą Brentfordo komentuoti, ir jau tada man žiauriai patiko tai, kaip jie žaidžia tam čempionšipe, ir labai norėjau, kad jie išeitų būtent į Premier lygą prie play-offus, jie tą pavyko padaryti, ir va, matom, su Liverpool'iu žaidžia, šansų kuria aibę, taip, praleido 3 įvarčius, bet patys įmušė irgi 3 nuostabios rungtynės, ir tikrai prie didesnės galbūt sėkmės galėjo ir 3 taškus pasimti šitą mačią. Tai... Kad ir Ivano Taunitas neįskaitytas įvartis ten nuošalia buvo, bet taip, kaip taip. Paskui žiūrėjom pakartojimus, nu jinai nebuvo jau tokia ryški ten per žingsnį, tu, kaip sakant, nuo pergalingo potencialiai įvarčio. O Tomas Frankas tai šiaip
atrodo gal labiau kaip, nežinau, 80-ųjų, 90-ųjų tokia roko žvaigždė iš grupės būgnininkas koks. Labai charizmatiška asmenybė, kaip ir minėjau, ten trys universiteto laipsniai pas jį, nėra visiškai žaidęs jokio profesionalus futbolo, labai jaunas, iš karto paniro į mokslus. Gavo treniruo Danijos jaunimo rinktinės, pradėdamas ten nuo U16, tam pačiam Brentford iš pradžių asistento pareigose buvo ir beje, ta praeito sezono žygį tu minėjai, nereiktų pamiršti, kad dar sezoną prieš tai jie jau buvo arti Premier lygos ir taip pat žaidė tą savo money ball ir taip pat viskas jiems gerai atrodė ir tada tą Oli Watkinsą turėjo, kurį pardavė paskui Aston Villa. Ben Rahma irgi, kuris į West Hamą išvažiavo, bet tada to žingsnelio pritrūko ir čia turbūt tas Leeds'o Bielsa variantas, kur nepalaužė tikėjimo viena nesėkmė, atsistojo, pabandė iš naujo, atėjo ir dabar matom, kad klubas Premier lygoje tikrai pritapo labai staigiai, nors tu žiūri kartais į tą jų sudėtį, tarkim, pavardės, ten kai kurie žaidėjai nelabai žinomi, bet tiesiog žiūri jų geografiją ten. Žaidėjas iš Grenados, žaidėjas iš Jamaikos, kažkoks atsitiktinis vokietis. Ir taip galvotum, kad tiesiog nu, kažkaip, vat, kaip kartais, nežinau, Lietuvoj būna, surinko ką galėjo, bet iš tikrųjų jie pagal savo tą modelį atsirinko tokius žaidėjus, kurie tinka sistemai ir tikrai reikia pagirti. Tarkim, tokius Wolvesus jie valgė žaisdami išvykoje. Ta prasme, buvo daug geresnė komanda ir 10 prieš 11 netgi žaisdami vis tiek labai ramiai tvarkėsi. Su Liverpool'u, nu aš kažkaip galvojau, kad gal tas jų ir entuziazmas ir avantiūrizmas bus nugesintas Klopo vyrų, bet kažkaip tai ne, nors tikrai Liverpool'is ir atsakymų turėjo ir tų įvarčių įmušė gražių, ypač Curtis'o Jones'o tas smūgis gan toks įspūdingas, bet 3-3. Teko skaityti, kaip jie atsirinka tuos žaidėjus, tai jie skanuoja visas lygas pasaulio, neieško, nu, stebi ir didžiasias, bet labiau žiūri tas mažiau žinomas gal lygas ir žaidėjus, kurie ten išsiskiria tose lygose, tie žaidėjai juos labiausiai domina ir taip jie prisikvečia tokių po to neiškių pavardžių į savo komandas. O dėl įvarčių, kurie krito, tai irgi taktika buvo labai įdomi. Tolimas perdavimas ant tolimo virpsto ir ten Trentas Aleksanderis stovi ir trys būna Brentfordo žaidėjai. Tada ten kažkoks chaosėlis, žinai, Trentas vienas nugriuvęs bando dar kažką padaryti, bet vienas prieš tris tas kamuolys nukrenta, taip ir sukrito tie įvarčiai. Nu, Brentfordo įvarčiai tokie, kur jau grinai įnešė kamuolį su mesom į vartus. Jau taip, bet jie įgauna kažką. Ten siunčia kamuolį kur nori, ten turi žaidėjų pranašumą, nu ir didelė tikimybė, kad tas kamuolys nukris tau po kojom ir tada tu muši, ten virpstas dar kartą, trečią kartą. Pirmam kelny dar šitos rungtynėse, net pirmo kelnio pusėje jie buvo vartus, galėjo kris dar po vieną įvartį, bet nuo linijos tiek vienos, tiek kitos komandos žaidėjai. Aišku, Liverpoolio futbolininkui buvo šiek tiek lengvesnė misija negu Brentfordo, nes tas jau vargšas ten pas į tinklą susisuko. Bet toks, jo, įdomus, kad pirmo kelnio, pirmoj pusėj. Bus labai įdomu man pamatyti šitą Tomaso Franko projektą prieš Pepo komandą. Kaip tai atrodys ir kokia kova ten bus, tai tikrai... Bet aš pernai laukiau, atsimenu to mačo, Leeds'as, City's. Tai buvo toks atviras futbolas, baigėsi 1-1. Nes progų neišnaudoja, aš jo atsimenu. Bet ten nerealus buvo, bet visiškai atviras. Vieni pasileidžia, kiti pasileidžia, tai čia tas pats vyko. Ir vyks gal. Gerai, ir vyko Šiaurės Londono derbis vakar taip pat. Arsenalas 3-1 įveikė Tottenhamą. O, prašau. Jo, aš tiesą sakant džiaugiuosi, kad nemačiau šitą rungtynį. Turėjau darbą vakar ir visiškai sutaupiau daug nervų. Tikėjausi, kad tai baigsis maždaug mačas. Ne tai, kad vyliausi, bet maniau, kad gali būti kažkas panašaus. Tai trečią įvartį tik pažiūrėk ir suprasi, kas vyko tas rungtynis. Kažką skaičiau, kad ten kažkas krito, nepataikė. Keinas gynėsi. Viskas suėjo į vieną. Keinas gynėsi. Bet jis iš pradžių darė tokį šokį su kamoliu, išsuko savo čiurnas abidvi. Tada bėgo gintis, tada čiuožė baudos aikštelėje. Perdavimą ten atliko realiai to pražiūrimo. Ja, Keinas geras nelaimėlis. Vienoje aikštės pusėje. Sakyčiau, toks low lightas gal net Keino karjeros to tyrime. Nu jo. Nu, nuo bolos, kaip sakoma, toliau tęsiasi. 3 pirmi mačai, 1-0, 1-0, 1-3, 0-3, 0-3, 1-3, bent jau iš tų rimtesnių mačų, ar ne, neskaičiavom čia konferencijų lygos ir lygos taurės. Ir tai tas vienas įvartis, taip sakykime, įmuštas,
Nu, kai susidūrė Džekas su Maura, Džekas patyrė traumą ir liko gulėt, veiksmas tuo metu jau vyko, Arsenalas liko be vieno žmogaus, atsivėrė skylė, į tą kišenę įėjo Sonas. Aš nemačiau. Įmušė. Tai aš tiesiog taip komentuoju, kad net ir tas vienas įvartis toks buvo, nu, iš atsitiktinės įvykusios situacijos, nu, sakykim ten. Nu. Bet klausyk, ką skaičiau, tai antram kelinį buvo geriau žaidžiama negu pirmajame, kuris buvo košmariškas. Matai, antram kelinį, mano manimu, kad Arteta pasirinko saugot rezultatą labai jau taip atsargiai. Ir vienu metu pajautė turbūt ir jis pats, kad jau labai užsileido Tottenham'ą savo ant kupros ir tada Arsenalas bandė vėl pradėti žaisti, kažkiek susigražinti kamuolio kontrolę. Tai tas, kad Tottenham'as pradėjo žaisti kažkiek geriau, susiję su to, kad Arsenalas susitvarkė reikalus pirmam kelinį iš tikrųjų. Ir nu, nežinau, man tai labai liūdna buvo. Bet jeigu Keinas būtų Keinas, jisai ten būtų porą galės uždėti. Nu, būtų... bet čia tas poros uždėjimas, man atrodo, ne tame slypi visa esmė. Pirmą kelinį žiūrėti, man liūdna buvo žiūrėti tiesiog į Tottenham'o žaidėjų nusiteikimą, aš sakyčiau. Taip. Arsenalas juos visų pirma norų, motyvacija ir kovingumų paėmė. Nu. O paskui jau ten gali žiūrėti taktikas, ką ten Arteta sudėliojo, ką Dūnų. Aš pirmą įvartį mačiau, Arsenalo pirmą įvartį, ta prasme, kur praėjo berods Saka, ar ne, vienas prieš vieną dešiniai, paskui parideno kamulį baudos aikštelės vidurį, ten pribėgo tiesiog laisvai. Smitas Rau. Ir parideno ten per 2 metrus nuo vartinių, kai praktiškai tuščia vartų pusė, kamulį. Gynėjai, kur centras, ta prasme, ten buvo erdvių kokiam trim Arsenalo žaidėjom, veikti ką nori, parūkyti, bet baudos aikštelės vidury, ta prasme. Tai va čia man buvo košmariškas, kur Højbjergas, kur Ndombele, kad nespėjo, tai faktas, nieko nuostabaus, bet kur Højbjergas, kur ką Sančiasas veikia iš viso, kas čia per gynėjas. Nu, aš labai atsiprašau, yra klausimas Aido Jasulevičius, ar yra bent vienas prusų gynėjas, kuriuo aš asmeniškai tikrai pasitikiu, kurį galėčiau vadinti aukštos klasės žaidėjų. Ne. Na, galbūt regionas, bet jisai yra krašto gynėjas. Nu, iš centro gynėjų, jeigu leistų įsižaisti Kristianui Romero, man atrodo, jis galėtų toks būti. Bet kažkodėl paima, vat, šna ir neleidžia. Leidžia pažaisti lygos taurį, kuri apšiai yra dzin visiems. Mhm. Ta prasme, tai jeigu tu nori trečią kartą iš eilės pamašo neapgalėstauti dėl to, kad vėl netai pasirinkau sudėti, tai gal tu neleisk su... Atsiprašau, Vulfsais žaisti to paties Keino, to paties Ndombele, kuris nepabėga 90 minučių, tada gal nebus problemų, nuo bolas, atsiprašau. Bet, tai iki kalėdų jo nebebus, aš pat tai bet šita, ten aikštės viduryje verkiant trūksta kokybės, jeigu tu, tu 0-3 pralaimint, metį į kovą Oliverį Skipą, kad jis pat pagerintų situaciją. O tai ką, ir vinksamės? Guliamo, bet vinksamės. Nu, kovingumo atsirado daugiau, bet tokio kurėjo, žaidėjo, kuris su kamuoliu būtų kaip playmakeris, Arsenalas susimedžiojo savo Edegorą, tarkime, kuris labai gerai atlieka daug funkcijų ir su kitais tai, jaunuoliais, smituraus susako. Galėjo bent jau Los Elso užsileist, neleist va prieš Wolves'ų su savaitės vidurį, Los Elso į startą leisk. Šeštadienį, sekmadienį prieš Arsenalą. Ne, paleisim va dabar va Højbjergas su Ndombele, kurie būtų gali būti geri žaidėjai, bet gali būti ir medžiai. Buvo dar toks Dele Alli vyrukas. Dele Alli buvo pakištas ir Ndombele buvo pakeltas į atakuojančio saugo poziciją. Vieną epizodą atsimenu, jis pašoko ir galvą ten pamušė kamuolį. Matai, aš kažkaip vis tiek, nežinau, sakyčiau, man didžiausias nusivylimas iš Tottenham'o pusės buvo nusiteikimas tiesiog rungtynėms, ta prasme, kad Arsenalas jos valgė nuo pat pradžių. Tai kas jos turi nuteikti? Ir treneris turi nuteikti. Nu, treneris, aš tau sakiau nuo pirmos dienos, kai jis buvo paskirtas, kad čia yra padaryta dar viena Danielio Levy klaida, kad pasamdytas dar vienas netinkamas strategas. Tai matyt, šeštas variantas buvo jo, žinai, aštuntas. Nu, nežinau, aš nuo pirmos dienos labai skeptiškai žiūrėjau į šitą Nunu atėjimą. Kai laimėjo tris rungtynes iš eilės ir gavo mėnesio trenerio apdovanojimą, mano požiūris niekiek nepasikeitė, nes aš mačiau tas tris rungtynes, kaip jie jas laimėjo ir kas ten buvo aikštėj. O tai, kas vyksta dabar, nu, man irgi didelio šoko ir nusistebėjimo galbūt nekelia. Bet Arsenalo toks atsigavimas ir čia toks gal aspirties taškas, žinai, laimėtas derbis, jie palaužė ten Burnley, Norwich 1-0, tokios pergalės išstenėtos, išvarktos, iškentėtos. Dabar rungtynės, kur jau tikrai pasirodė. Turbūt ką jie gali, kaip jie gali žaisti tranzicijoje, turint Saka, Edegorą, Smitarau, turint Aubameyangą, kuris buvo, nu, aš tokio seniai užsidegusio, nemačiau Aubameyango, kad šitai pati dirbinėtų. Tai atšventė kaip Thierry Henry įvartį, o Thierry Henry tribūną. Bet žinai, įvartis įvarčių, kad jis įmušt gali, mes ir taip žinom, bet jau daug rungtynių ir praeito sezono matydavos toks apatiškas Aubameyangas, kuris... Bet taigi buvo priežasčių, mes žinom. Nu, matyt, kad taip. Čia jis tiesiog skraidė ir jis ten čuoždavo, pavyzdį rodė. Metrus, tiesiog jo. Bėgant vartininkui ir čuožė. Ir, žinai, atsižvelgiant tai, kad Arsenalas nežaidžia Europoje,
Dabar, kai daug jų problemų su traumom ir lygom išsisprendė, kai dešiniam krašte Japonas Tomiasu tikrai rodo gynybą, o ne Sedrikas Suarešas, kur ten klaunada pastovi būdavo, arba Beirinas, jeigu jų nekamuos labai traumos ir va šita sudėtimi daug maž, jie galės žaisti kiekvieną savaitgalį, aš sakyčiau, kad dar visai gali ir neblogą sezoną patraukti Arteta. Nors po pirmų trijų turų buvo 0 įvarčių, 0 taškų. Tottenham'o buvo 9 taškai, 0 praleistų. Bet dabar jau lentelė jau apsiverčia viskas aukštinkojom. Jo. Jo, bet tiesą sakant, šiandien vakare Brightonas, jeigu laimi prieš Crystal Palace, tai Brightonas tai pirmaus lygoje. Faktas, kad žuvėdros skrenda aukščiau nei ten patrankų sviediniai ir, gaidžiai. Ir visi kiti. Ir šiandien beje, tai yra, aš jau gal esu ankstesniam kažkuriam podcast'e prieš metus ar kelis minėjęs, Brightonas Crystal Palace, tai yra derbis, tai yra autostrados derbis, kuris šiaip turi gana gilias šaknis istoriją ir ar šia priešprieša tarp fanų šitų dviejų klubų, ten driekiasi viskas nuo League One, nuo Championship'o batalių ir taip toliau, tai visai turėtų būti vertos dėmesio rungtynės, nes tas pas Crystal Palace irgi tokia įdomesnė komanda šį sezoną galbūt su Patriku Vieira. Man tiesą sakant, Brightonas pirmą kartą juos stebėsiu, beje, šį sezoną kažkaip vis neišpuldavo. Tai, bet šiaip jų sudėtį pasižiūri, tikrai priekyje turi talento ir kūrybos nemažai, turi Velbeką, kuris vis tiek nėra labai prastas žaidėjas, yra Bisuma vidury, kuris pats save vadina geriausiu saugu Premier lygoje, bet Grahamas Potteris yra, jau sakau, man atrodo, praeitą sezoną aš lygiai taip pat kalbėjau, kad jisai yra talentingas anglas treneris ir tikrai žaidžiantis patrauklų. Progresyvų futbolą, jo. Ir tai vadovauja vaisių, galbūt šitas sezonas bus tas, kai Brightonas taps, tarkim, Leicesterio Vesgemų, kur top 8 galbūt šviesis klubui. Galbūt ne, bet tikrai yra progresas. Nemanau, kad tiek šviesis praeitą sezoną jie, sakykim, taip, nežinau, koks čia lietuviškas geras žodis yra išverst, underperformino pagal rezultatus. Nu, taip. Nes jie nelabai sekėsi. Neįmuždavo progų, ten daug baudinių pramušė, pabaigų pralaimėjo paskutiniam ten sekundėm ir kapstis ten dėl išlikimo kažkur 15-16. Šio sezono pradžioje jie truputėlį overperformino kol kas ir nu, galiausiai per 38 turus, aišku, viskas susigulės. Aš nenustepčiau, jeigu šiandien, tarkim, jie pralaimės Crystal Palace'ui, kur yra labai fiziška komanda, kuri gali tikrai daug problemų pridaryti. Bet bendrai paėmus tai sutikčiau, kad Grahamas Potteris beldžiasi kaip vienas tokių įdomesnių trenerių anglų jaunų. Tai ir buvo, atsiprašau, kad grįžė prie Nuno, bet buvo ir Levio, tai buvo svarstamas kaip vienas iš gal trijų pagrindinių kandidatų pasikviesti į Tottenhamą, ta prasme, būtent Potteris. Nu, nieks neis, bet jau vėlų, ta prasme, bet dabar tai bet, vėl va, Ryanas Meisonas. Aišku, žinai, čia tuo hindsight'u kalbėt dėl Nuno, tai aš iškart sakiau, kad tai yra blogas sprendimas, bet tarkim dėl Keino irgi dabar jau. Sako visi, nu tai ką, 150 milijonų galėt pasiimti, rebuildą daryti, nepasiėmėt, kiek dabar pasiims už Keiną po metų? Gal ir mažiau? Sitis sakys, žiūrėkit, čia tai tas... Tai Holandas bus už 7-5. Keinas, jeigu ta, na, aš nemanau, kad Keinas taip blogai žais ir atrodys visą sezoną, ta prasme, bet nu, pagal tai, kaip dabar atrodo, tai klubas, kuris jį bandytų pirkti, daug turi argumentų numušinėt kainą, kad Hebra, jūs čia... Bet žiūrėk, bet yra tada, kiek yra buvę, kad po sezono prastesnio arba traumų kažkokių kupino sezono, atseit jau galvojom, kad va žaidėjo vertė tikrai smuks, tai nu, jeigu pardavėjas nedurnas, tai jisai parodys prieš tai 5 sezonus, kurio jo kontrakto dar žaidžia. Metai nu, taip, dega, aš suprantu, čia tame yra dar visa esmė. Bet tai čia kiek nusileidžia, Lewandowskis irgi neva tai norėjo palikti Bayerną ir kainos buvo minimos. Irgi virš 100 milijonų, nors ten kontrakto kiek jam liko metai turbūt jau tik tais. Nu blema, bet aš nepamenu Lewandowskio tokio pastrigusio ir nublankusio, kaip dabar atrodo Keinas. Nu pastrigo savaitgalį. Pagaliau. Nu blema. Kalbėjom aną savaitę, kad nuo pavasario nebuvo neįmušęs. Ką mes laikom pastrigimu žaidėjo? Neįmušė, nu. Nu tai jeigu tik tokie pastrigimai būtų. Bet nu ta prasme dabar žiūrėk, Keinas nuvažiaus į rinktinę pasaulyje, tai muš 3 įvarčius per 2 rungtynės. Už 3 liūtus laimingai. Sterlingas irgi du įmuš. Ko gero, kad taip. Nu gerai, užtenka apie tos anglus. Apie anglus užtenka, jo keliaujame į Ispaniją, kur turim, beje, panašiai kaip Tottenhamas, žaidžiantį Atletico kol kas, irgi daug nemuša įvarčių, pralaimi nuo vidutiniokų, neturime nei kaip sportsinio arsenalo, galbūt kaip sportsinio Crystal Palace, nes, pavyzdžiui, Alavesas tikrai nėra labai solidus klubas, bet Atletico įveikia. Vitorijos Baskonijai priklausantis, beje, klubas.
krepšinio klubas turi Ispanijos klubą. A, tai čia Kauno Žalgirio pavyzdys, ane? Tai yra keista, kad būtent Ispanijoje. Okay. Vitorijos Deportivo Alaves, jo. Vieną smūgį į vartų plotą išstenėjo Madrido Atletico svečiuose išvažiavę, kontroliavo kamulį 72% laiko, praleido ankstyvą įvartį beros 4 minutę per kampinį ir tada realiai viskas. Nu, daug ką, nėra ką kalbėti labai daug apie tokias rungtynės. Tai tiesiog, nu... Kaip ir apie daugelį Atletico. Atsiprašau, labai norėjau šitą pasakyti. Tai yra tiesos tavo žodžiuose. Tai va, tai vis dar neužsikūrė šitą komandą. Honda užsikūrė, ne Aurimai? Taip. Iš garažo išvažiavo Honda. Iš garažo išvažiavo. O Atletico galėtų dar kokį prancūzą Peugeot pasirašyti. Sudoma. Romain ne, kažkaip, Peugeot. Nes wow, čia jūs netikina, neklikina Atletico ten... Per bet labai dar neranda tas vaizduoju. Griezmanas, 4 rungtynės nuo sugrįžimo, 0 įvarčių, 0 rezultatyvių perdavimų, 0 smūgių į vartų plotą. Taip pat kaip visa komanda. Tai... Aš dar pažymėčiau, kad jie čempionų lygoje turi pakankamai klastingą grupę. Aha. Su Milanu, Liverpool'u ir Portu ir tarkim pradėjo savo kampaniją lygiosiomis su Portu namie 0-0. Tai... Aš taip žiūrėdamas į jų formą ir žaidimą neatmešiau, kad šį sezoną gali tekt Simeonį vėl pasistažuoti Europos lygoje, kurią, aišku, jis yra sėkmingai laimėjęs, bet mes kažkada diskutavom apie Ispanijos klubų dydį ir titulus ir visą kitą, kai Atletico tapo Ispanijos čempionai ir tarkim argumentas, kad laimėjo Europos lygą Simeonės Atletico yra argumentas į Realo ir Barsos pusę, nes jie niekada nežaidžia Europos lygoje. Bet iš šitą vaizdą žiūrint ir matant tą grupę, kažkaip man nu, atrodo, kad čia Atletico gali būti didelių keblumų. Ir prieš Stefano Piolio tą komandą be vidurio linijos, ir prieš Liverpool'į juolap, tai laiko čempionų lygos grupėse, kaip sako, nėra tiek jau daug, jeigu ten antroji sezono pusėje tik tai formą pagauni. Tai... Jo, bet pačioje Ispanijoje, tai ta prasme, ten daug klubų praranda taškus ir tikrai nieks neatsiplėšęs tiek, kad kaip galbūt pernai Atletico ar ne, kur toli ir anksti nu, pabėgo. Bet paskui vis tiek reikalų prisidarė. Paskui prisidarė, bet sakau, šiemet vis tiek man atrodo, kur kas... Ir tai ten paskutinė atsiminam. Ir paskutinės rungtynės. Kokios dramos buvo paskutiniai du turai. Ten turėjo pralaimėti realiai tą čempionatą. Nu, bet Realas šiaip reiktų pripažinti, kad geresnė kokybė kol kas rodo iš tų visų komandų. Taip, bet vat šitą mačią su Villarrealiu, tai kokybė parodė ir svečiai, man atrodo, ir labai gal nebloga. Gal net daugiau. Taip, ir Unai Emery, man atrodo, buvo paruošęs komandą ir fiziškai be abejo, bet ir psichologiškai, kad nebijokit, eikit žaiskit savo žaidimą, ramiai savo skirstikės perdavimus, tas kairys kraštas jau ten visai smagiai uždominavęs buvo, man atrodo. Nu, ir sėkmės atveju ten galėjo rimušti, tikrai svečiai. Aš sakyčiau, kad nustebino mane netgi Unai Emery, nes kol kas, kiek jis treniruoja Villarrealį, tai kai žaisdavo su Barsa, Realu ir netgi su Atletico, kaip tik išsiskirdavo tokiu jau perdėtų pragmatizmu. Ir net su Atletico jų rungtynė šį sezoną, kur baigės 2-2, bet jie tik tos 2 smūgius te turėjo ir ten visiškai buvo uždominuoti. Ir čia jie išvyko prieš Realą, mane tikrai nustebino, kad nuo pradžių žaidė, turėjo kamuolio kontrolę, įžaidinėjo drąsiai, iš presingo išeidinėjo ir nebuvo tokio atsispardymo iš Villarrealio pusės ir su spaudimu tvarkėsi, ten tikrai rungtynių pabaigoje jau bandė Realas jau tą spaudimą maksimalų daryti, sakykim taip. Man labai patiko jau ne pirmas rungtynės iš Villarrealio Danjuma, olandas jaunas krašte žaidžia. Nepavyko jam išnaudoti kelių progų, bet ta technika... Aha, ir tai šiaip galingai atrodo. Kamulio pats. Kontrolė, viską labai taip toks atrodo įdomus žaidėjas. O iš Realo pusės, tai nežinau, man būtų įdomu, jeigu Carlo Ancelotti paaiškintų, tarkim, jie žaidžia 4 gynėjais, žaidžia Militavo, Alaba, Valverde dešiniu ir Nacho kairiai. Kodėl Alaba kairiekojas, kuris kairio gynėjo pozicijoje yra tiek daug žaidęs, žaidžia vidurio gynėjų, o Nacho žaidžia kairiai, kuris nu, nėra jau toks labai gerai besijungiantis atakas, plus dešinėkojas. Ir taip visas rungtynės buvo, ir aš nelabai vat supratau, ar Alaba iki tiek nepakeičiamas vidurio gynėjo pozicijoje, ar čia kažkoks buvo sprendimas su Nacho nustebint varžovus, ar ką padaryti, bet nu, tikrai man kažkaip keistai žiūrėjosi. Ir tas nelabai ir suveikė, aišku, per kraštus kažkaip Realui šį kartą nei Vinicius, nei ką ten daug neprisiautėjo. Ir 0-0 baigėsi, reikėtų pasakyti rungtynės. Nei savaitės vidury, kai ten 6 Realas. Majorka ten buvo trypiama, traiškoma. Jo, tai taip, teisingai, 2 turas ir beje, abejas rungtynės laimėjo Barsa.
Ne. Su Granada išsigelbėjo, o... Su Granada... Oi, ten buvo vaizdu. Tai čia tu apie tris rungtynės jau nori kalbėti. Su Granada išsigelbėjo 1-1 pirmadienį. Teisingai. Taip. Ketvirtadienį žaidė su Kadizu išvykoj, liko 10-11. Ten buvo beprotiška rungtynių pabaiga su Kumano išvarimu. Baigėsi 0-0. Taip. Ir vakar... Prieš Levantę, be Kumano, buvo tobulos rungtynės. Tobulos tiesiog. Nu, taip, bet, ir pati įmušė gražų įvartį. Norėčiau pakalbėti šiaip apie visas problemas, kiek jie jų turi. Tarkim, pirmadienis, mačas su Granada, sudėtis ten pakritus, pagriuvus. Lukas De Jongas ten turi žaisti startę, taip toliau. Ir 75 minutę reikia stiprinti puolimą. Į puolėjo poziciją yra metamas Gerardas Piqué. Nes nu, visiškai nebėra ką daryti. Ir Barsas šitose rungtynėse su Granada atliko kažkokį ten nesvietišką kiekį. 54. Perdavimų, 54 jau. Nu, čia toks nebarceloniškas dalykas, ta prasme, kai tu visą antrą kėlinį mėtai aukštus kamuolius ant medinio Olando. Ir paskui dar Piqué jungiasi ir toliau ten Mingesa iš dešinės, Destas iš kairės ir tie kamuoliai. Bet aišku, Araujo tą vieną įvartį galvą įmušė vidurio gynėjas, kuris, sakyčiau, kol kas šiaip yra didžiausias Barso sezono pozityvas, šis urugvajietis jaunas. Tada rungtynė su Kadisu, kur ten iš viso, nu, kaip ir galbūt žaidžia pusę velnio, ten Memphis Depay'us neišnaudoja puikių progų. Bet tada teisėjų kažkas tai susišvietė, parodė Frenkie de Jongui antrą geltoną kortelę, mano manimo, absoliučiai nepelnytai, kur jis sužaidė į kamuolį, užlenkė kojas, vengė kontakto su varžovų žaidėju. Aišku, teatrališkai krito Kadiso futbolininkas, reikia ir tai pagirt. Bet antra geltona, mano, buvo nepelnyta, iš to ten kilo daug emocijų, tada Kumanas vėl perstatyt komandą turi... Nu, žodžiu, nulis, nors galėjo ten, tarkim, Kadisas ir laimėti, ir progų turėjo puikiausių rungtynių pabaigoje prieš Barsą. Ir su Levante aš kažkaip jau tas rungtynės žiūrint galvojau, nu, čia tokia trigubo savaitė, su visom traumom startė ten Niko Gavi, atletai, kurių vardai kol kas turbūt nieko nesako futbolo gerbėjams. Galvojau, kad bus vėl vargo vakarienė, bet šį kartą Memphis užsidirbo baudinį, įmušė gan anksti, tas pats medinis Lukas De Jongas sugebėjo įmušti. Nu ir džiugiausia akimirka vainikavo turbūt rungtynės, ką Gintaras sakė, Ansu Fati po 13 mėnesių nežaidimo grįžęs į aikštę, iškart pelnį įvartį, ten rodė jo šeimą, Jašras iškart puolė, tikrai, manau, emocingas toks momentas, žmogus dabar jau pasiėmęs 10 numerį Barcelonoje, tai atsakomybė didelė jaunuoliui ir grįžimas po traumos gana sėkmingas. Pergalė 3-0, Barsa stringanti, blogai žaidžianti, išsitraumavusi, beje, vis dar nėra pralaimėjęs lygų nėra rungtynių. Ką norėjau sakyti? Tik kad tu lygiųjų prištampavo. Taip, taip, bet jeigu, pavyzdžiui, būtų bent vieną tą pergalę iškovojusi prieš Kadizą arba prieš Granadą, tai būtų pagal prarastus taškus lygiai su Realu eitų. Ir pagal progą dabar... šiaip turėjo laimėti prieš Granadą, prieš Kadisą, sakyčiau, nelabai ten Kadisas... Nors irgi Memphis galėjo mušti, bet žodžiu, čia tikrai labai, labai open viskas yra pirmos šešios vietos, yra labai arti viena Kumanas, kai buvo išvytas iš aikštės, po to kalbėjo, sakė, nesuprantu, aš tų teisėjų, sako, jie man niekada nepaaiškina, už ką ten ką duoda, pasakė tik tai, kad dėl mano elgesio. Ir šiaip dar kalbėjo apie tai, nes Ispanijoje labai jau populiari tema yra Kumano darbo Barcelonoje pabaiga. Tai pasakė, na, ir sako, karo prie žiniasklaidą nelaimėsiu, jie ką rašo, tą rašys toliau, tai sako, neturiu ir ką labai daug čia kalbėti. Jo, gera spaudos konferencija buvo. Suskaitė, kur išėjo? Jo, tris minutės paskaitė ir išėjo. Nu, Kumano... Turit mane gerbti, turit gerbti mus, kaip gerbė sirgaliai ir visą gero. Švariai iš aikštės Kumano, bet iš klubo dar kol kas nevaro. Po šitos pergalės. Bet aš manau, kad jiem tikrai labai reikalinga yra iš tikrųjų rinktinių pertrauka ir toks lengvas restartas. Aišku, dabar bus dar čempionų lyga, ten reikia taškų, nėra taip jau viskas paprasta prieš tą Benfiką, bet tas traumuotų žaidėjų sąrašas taip degina akis ir per rinktinių pertrauką matyti, kai kurie iš jų spės ir atsigauti, pasveikti ir grįžti ir po tos pertraukos, aš manau, matysim truputį geresnę Barceloną, nes dabar ir daug kas žaidžia ne savo pozicijose ten. Destas tris rungtynės iš eilės kairių gynėjų, kuris to gyvenime nėra žaidęs toj pozicijoje. Jau nekalbant apie tos vaikus, kurių vis kažkokių naujų beje ištraukė Kumanas. Ten net manau, Barcelonas labai ar šiam tokiam sirgaliui, kuris visus reikalus seka, kiekvienos rungtynėse visko kokie nors nauja pavardė protokolė atsiranda tarp tų registruojamų.
Na, bet aš tai kažkaip džiugu, kad ištraukė nauji, ja, tai kas, nauji talentai, labai daryt, įdomu visą laiką. Kas belieka? Aš šiaip sakyčiau, kad geriau tegul ten bet kuris iš jų žaidžia negu Lukas De Jongas. Su pagarba šiam Olandui, bet nu, man žiūrėt Barcelonui, kaip žaidžia dvimetrinis Olandas ir jam kilnoja kamuolius, yra nu, siaubas kažkoks tiesiog. Taip, tai pirmajame šeštėje dar atsidūręs yra ir Rajo Vajekano klubas, penktas šiuo metu laimėjo. Su Radameliu Falcao. Taip, ir vėl įmušė įvartį Radamelis, tai žiūrėsim, žygioja kaip Brightonas. Gerai, keliavim į Italiją ir pas kitą traumuotą klubą ir lentelėje, kol kas vis dar žemokai tas klubas. Bet atsigauna panašu Turino Juventusas, laimėjo prieš, jo, dvi pergalės iš eilės iškovojo. Bet jo, dabar prieš ką, prieš Sampdoriją laimėjo, bet iškrito ir Morata, ir Dybala savaitės viduriui yra gana svarbus, iš tikrųjų nelabai svarbus mačas prieš Chelsea čempionų lygoje, vis tiek tos apie komandos žygiuosi. Malmė ir Zenitą reikia. Jo, nu kažkaip, nu, kam čia verkti, sakyčiau, Paulo, nereikia čia verkti, nes galima laisvai lygiasis. Aš manau, Paulo ne dėl to gal verkia, jisai turėjo tas chroniškas raumenų problemas. Nu taip. Ir sakykim, dabar jisai abejas rungtynė žaidė labai gerai, kaip tikras toks lyderis, kapitono raištis ant rankos, įmušė puikų įvartį ir tada vėl atsinaujina tau tos pačios problemos. Tai manau, tos emocijos sukilo ne dėl to gal, kad ten prieš Chelsea nesužaiso, tiesiog dėl pačio proceso, kaip viskas čia atrodė. Gal ilgai nebus labai iškritęs. Tos tokios raumenų problemėlės dažniausiai porai savaičių atkrenta žaidė, bet jis labai erzinančios traumos, kai tu negali treniruotis, turi tiesiog ilsėtis ir lauk, kol praeis. Tai, nu, žaidėjai iš ritmo išmuša. Nu, jo, turbūt. Bet šiaip, aš sakyčiau, tos ir pergalės labai nervingos, jos, aišku, buvo žiauriai reikalingos dabartiniai stadijoje Juventusui, bet paėmus maršą su Specija, tarkime, labai prastas žaidimas pirmam kelnynu, nors ir įmušė Moise Kynas, bet toks nu, individualus įvartis, o komandinio žaidimo vėl jokio nebuvo. Galiausiai Specija net sugebėjo išsiveršti priekį 2-1, pasinaudojusi Juventuso, kol kas labai skylėta gynyba ir klaidomis, kurias daro net ir tokie čempionai kaip Bonucci. Ir prie rezultato 2-1 teko prakaituoti ir pavyko ištraukti rungtynės Kiezo lygino ir De Ligtas, beje, įmušė pergalingą įvartį po standarto, bet koja taip smūgių tarsi geras puolėjas būtų. Ir po to su Sampdorija gal ne taip nervingai, bet vis tiek irgi, sakyčiau, 2-0 persvara, tada į Rubinę gauna nuo Jošidos įvartį po standarto, po to 3-1, vėl kaip ir susigražina atrodytų visą tą ramybę, Locatelli beje pirmasis įvartis su Juventuso marškinėliais. Bet vis tiek sugeba dar rungtynių pabaigoje prasileis nuo vieno iš ilgamžių italų veteranų Antonio Candrevos ir vis tiek vat gaunasi toks nervų karas. Tai kol kas galbūt jau pradėjo rodytis tas toks komandinis atakuojantis futbolas Allegri, bet to stabilumo, gynybos kol kas dar labai stinga. Ir dvi pergalės tokios, nu, sakyčiau, sunkios, 3-2 abu rezultatai, bet aišku labai reikalingi taškai, pirmos tos pergalės ir nuo čia tik į priekį turėtų judėti senoji seniorą. Taip, bet nuo pirmaujančio Napolio tai 10 taškų jau yra. Nu tik, kai jie nieko nepraranda kol kas, tai taip, ką tu padarysi? Kokia Napolio paslaptis, Aurimai? Naujas treneris. Viskas. Buvo reiksnys, o reikia. Ginamės, bėgam, polam. O dabar atėjo inteligentas. Dabar inteligentas atėjo, paaiškino, ką reikia daryti, kas kur turi bėgti. Iš tikrųjų, Napolis tai nerealiai atrodo kol kas. Tai seniai prijausdavau tam klubui, kažkaip man jis patinka dėl savo tų aprangų, dėl stiliaus, dėl gyvenimo galbūt ten Neapolyje. Tai labai džiugu, kad jie, nes jie visada taip būdavo ant ribos ir su Sariu ten antra komanda, tobulą futbolą, gražų futbolą žaidavo. Jie jau fejerverkus laidė tada, kai Turinė laimėjo ir ten jau pasileido fejerverkai, bet paskui per likusius porą turų prarado tą vieno taško persvarą. Tai pritrūkdavo, jie tokie romantikai man visada būdavo futbolo, tai nuo gal Maradonos laikų ir dėl to smagu dabar šiek tiek vat, ir to pragmatiškumo gal, nežinau, ir padės laimėti titulą, tikiuosi. Aš tai sakyčiau, kol kas tikrai labai geros formos jų atakuojantis tie lyderiai, Insigne ir Osimenas ypač ir Koulibaly vėl žaidžia tą savo geriausią irgi prie atakuojančių geriausią žaidimą jo ir prie atakos jo indėlis didelis tikrai, bet šiaip jisai buvo gal pastaruoju metu kiek primirštas, traumų turėjo, sunku praėjusį sezoną, pats Napolis nebuvo taip aukštai.
anksčiau mes prisimenam, kad jį priskyrė prie tų jau superelitinių, ten 100 milijoninių vidurio gynėjų, kuriuos visi medžioja. Dabar, kaip jis pradėjo žaisti, kokios formos pradėjo šitą sezoną, tai vėl aš jį statyčiau šalia tų visų ten Vandeiko, Diešo. Ir atakuojantys žaidėjai, kaip sakiau, labai geros formos. Ir tu, kaip minėjai, naujas treneris Lučianos Paletis su savo labai labai didelė patirtimi. Jau ne kartą yra jis pakėlęs komandų lygį ateidamas, nors įprastai ilgai neužsibūdavo. Tai tik tai tie, kad aš nesu įsitikinęs, ar čia ilgoje distancijoje tas dominavimas taip jau prasitęs. Bet kol kas labai smagiai viskas. Įsvarbiausia, tos pergalės tokios labai užtikrintos. Dabar jie vėlgi dvigubą savaitę. Kalieri 2-0 ramiai namuose, prieš tai 4-0 išvykus su tą pačią Sampdoriją, kuri šiaip yra viena tokių vidutiniokių, gan apstiprių su veteranais, gerai žaidėjais. Tai su 5 taškais šiuo metu Sampdorija 15. Bet pastarąsias 3 rungtynės, atsiprašau, jų įvarčių balansas yra 10-0. Taip. Fantastika. 16-2 bendras santykis po 6. Pastaroji komanda, kuri įmušė Napoliui, be jokios abejonės buvo Lesteris Europos lygoje. Ir ten turi gerų žaidėjų, Irvinas Lozano ten nuo suolo kyla, man patinka. Ja, taip, sukomplektuota žaidėjas. Komanda pakankamai gerai. Kol kas traumų nėra, kas beje pas Napoli būdavo problema jau ne vieną sezoną, kad vis krisdavo tie žaidėjai kaip lapai. Taip, tai antras kol kas Milanas, kuris įveikė Speciją savaitgalį, o trečias Interas, kuris 2-2 sužaidė su Atalanta. Na, reiktų gal šitas rungtynės šiek tiek paminėti. Šiaip aš labai norėjau Romos derbį, bet... Nu, aš labai trumpai galbūt ir šias rungtynės, nes net ir Twitterio karys Martinas Deronas rašė, kad būtinai pažiūrėkit highlightus, nes čia žaidėm fantastiškas rungtynės, tai turiu pritarti jam, nes... beprotiškai emocingas toks mačas, emociniai kalneliai, ten buvo Atalantos netgi pergalingas įvartis, po kuriuo jau visa komanda pašventė ir teisėjas tiesiog visus galiausiai nuramino ir sako, Hebra, nesiskaito tas jūsų pergalingas įvartis, bet ir Intero tas prasileidžia, atsigauna, išsiveržia į priekį ten Martinės Lautaro fantastiškų įvarčių, tada Ruslanas Malinovskis atsako visišką patranką ten iš kairės kojos. Tikrai buvo labai labai kokybiškos, tokios emocingos rungtynės, baigęs 2-2. Tai Deronas ir turėjo ir daugiau veiksmo šią savaitę, bandė savo marškinėlius ten uždeikti. Šitas geras buvo siužetas iš tiesų. Jo, paieškokit YouTube, man atrodo, kažkur yra, Deronas kviečia praleisti su jo kelias valandas Atlantos klubo parduotuviai. Taip, sirgalių, kuris ateis ir nusipirks jo marškinėlius, jisai sumokės už marškinėlius ir pasirašys ant jų. Tai galiausiai baigės to, kad Deronas ten leido laiką ir ateina darbuotojo, sako, jau 7:30. Sorry, sako. Užsidarom. Nu, aišku, mes suprantam, kad čia pavaidinta yra gerai padaryta. Ir pačio žaidėjo, kaip sakyt, vaidybiniai sugebėjimai. Taip. Pakankamai gerai. Bet jis jau senokai garsėjo, tokiu humoru. Geras. Jamesas Milneris irgi. O, Jamesas Milneris, matai, iš pradžių buvo sukurtas boring James Milner personažas, o tada jis jau iššoko į to personažo traukinį ir ten ypač per karantiną žolę kartydavo. Bet čia jau matai, kaip sakant, jam buvo dirva paruošta. O Martinas Deronas grinai ant savo personažo charizmos pasistatė savo Twitter'e. Yra tokių gerų. Ir Peteris Kraučas man irgi patinka. Jis juda neblogai. Taip, tikrai. Taip, Romos derbis. 3-2 Lazio namuose. Nu, vis tiek, teoriškai namuose. Olimpiniame Romos derbis. Jo, šventė pergalė prieš Romą. Kaip mūsų LFF derbis. Bet Mourinho vis tiek negalėjo turbūt nepaversti savęs šitų rungtynių žvaigždė pagrindinė. Po rungtynių jis tenais iš spaudos konferencijos išbėgo, vėl jis ten supykęs ant žurnalistų. Varą kritikavo. Varas, viskas blogai, po rungtynių, aišku, irgi Lazio kaip ir turi teisę švesti, laimėjo derbį, kuris yra svarbus abiem komandom. Mourinho į vidurį susišaukė žaidėjus, žiūrėkit į mane, kaip aš motyvuoju komandą, tuo metu Saris ten su realiu. Bet čia tokių bizoninių trenerių. Sari prieš Mourinho, Romos derbis. Šiaip prasidėjo tos rungtynės gan tokiu nemaloniu epizodu, kai, na, neprasidėjo ten ne pirmą, ne antrą minutę, bet kai Savičius mušė įvartį galvą, kaip kokį galvą nuo vartininko, nukautą, atrodė, kad iš klumpių išvertė ir kažkaip nebejojau, kad prireiks keitimo, nes matys ir iš komandos draugų reakcijos, kad situacija tikrai ne pati geriausia, bet paskui kažkaip atsigavo. Bet ir Rui Patrisiu neapkaltinsi, ten labai žaidybinė situacija, aš manau. Nubrema, kamuolys lekia jau, kai vartininkui į jo teritoriją leidžias kamuolys, jis jau nemato jokių barjerų, eina...
O Savičius galvą padarė. Tas realis. Nu, bet vartininkas turi, nu. Bet man patiko sulėtintas vaizdas to įvarčio. Savičius, jisai muša ir jisai mato, kad atskrieja ir jau veidas taip, jau pareina smūgis ir... Bet įmušė žmogus įvartį, komandos draugai bėgo, aš pradžiu juos sveikinti, tada pažiūrėjo, tada pradėjo šaukti medikus į aikštę, nes nu šiaip tikrai juokas juokais, bet atrodė labai labai šiurpiai. O aš dar pažymėčiau tai, kad antras įvartis jį įmušė atletas Pedro, kuris vasarą iš Romos perėjo į Lacijo ir dar visai taip pašventė, sakyčiau, tą įvartį, tai Romos kokiem ten tifoziam gerbėjo, manau, kad daug druskos čia ant žaizdos buvo priberta šiuo įvarčiu. Aišku, Jose Mourinho vyrai grįžo į rungtynės, įmušė po standartinės situacijos ir Jose vėl ten kameros rodo. taip. Jisai, o tas kai Pedro įmušė antrą įvartį, tai ir buvo ta situacija, kai Jose labiausiai įsipyko, nes Zaniolo griuvo bulos aikštelėje, bet ten tas kontaktas ten toks minimalus, bet jau Mourinho įsitikinęs, kad ten reikia peržiūrėti ir ten vienas turėjo būti, taip. O Lazio atsikovojo kamuolį, nubėgo ir Pedro įmušė. Jo, nu ir antram kelnie, aišku, to veiksmo buvo ir to baudinio sulaukė pagaliau Jose, nors tokio keista, ten Zaniolo vos netrodytų savo į koją pasispyrė, nugriuvo, baudinį pastatė. Jo, bet Sari laimėjo pirmąjį Romos derbį šių strategų akis, kaktomušoje rezultatų 3-2. Gavo ir geltoną Jose. Taip, bet tas su Erelių kadras, kur tu minėjai, tai wow. Aš beje žiūrėjau Lazio rungtynės prieš tai su Torino, kai žaidė savaitės viduryje išvykoje ir Sari buvo, kaip suprantu, gal kažkaip buvo praleidęs, bet suspenduotas ir nebuvo prie šoninės linijos. Tai sėdėjo VIP'e už stiklo ir matos, kad ten nu, nėra daug ploto ten ir įstiklinta Sari vis tiek rūko ten, prisirūkęs tai stikliniai mažoji kamurkiai, sėdi prie popierių kažkokių... Ten vienas buvo baigęs jų rungtynės su Torino komanda. Jo, o šį kartą, kai paprašė jo pakomentuoti apie jo tą šventimą su jam paduotu realiu klubo simboliu, jis pasakė, kad aš tiesiog nesitikėjau, kad derbis man suteiks tiek daug adrenalino. Ir viskas. Taip vat, paprastai paaiškino, turbūt. Iš tik atrodė labai nustebęs, kad taip galima džiaugtis. Bet jis man toks dabar savo vietoje vėl atrodo. Jo, visiškai. Jis man taip netiko prie Premier lygos, kur tie treneriai vis tiek turi būti tokie, nu, kaip sakyt, reprezentatyvesni savo išvaizdą ir viskuo, o prie itališko to lengvo chaoso man jis taip žiauriai tinka ir Lazio atrodo suradė savo vietą ir kol kas ta komanda gal nėra labai stabili, bet žaidžia visai įdomų futbolą. Bando jis turbūt atkurt kažką panašaus į savo tuos geriausius Napolių laikus. Tai va, ir rungtynės jo irgi buvo tokios kovingos. Taip, tai kaip minėjom, pirmaujo Napolis, Milanas, Interas, ten irgi daug klubų, iš tikrųjų gana šalia, Lazio laimėjo dabar taip pakilo į pirmąjį šešetą, Roma yra... Turbūt labiausiai nenuspėjamo Serie A sezonas nuo tų auksinių Italijos čempionato laikų, kai tai buvo laikoma geriausia Europos lyga ir į titulą kasmet pretenduodavo 4-5 klubai. Mm-hmm. Nes šį sezoną turbūt taip vat panašiai ir yra, nors aš lieku prie savo originalaus spėjimo su Juve, bet tokia atvira serija, nu seniai tikrai nebuvo, kad visi gali kabintis iš tų geresnių komandų. Iškės bus visai tikrai įdomu toliau stebėti, kaip vyksta čempionatas. Vokietijoje intrigos mažėja tuo metu. Bayernas toliau mindo varžovus. Devyniese galėtų bandyti. Taip, galėtų aštuoniese, kodėlgi ne, kol dar galima techniškai. Tai turbūt galima. Ir parodo, kokia yra atskirtis, kai nu net 10-11, kai jeigu lieka komanda su Bayernu, ten, kad jų pranašumas kažkoks iš to išsivystytų. Nu įmušė ten Firtas tave. Bet tai kaip jie džiaugiasi. Pagodo. Džiaugsmas buvo. 1-3 ir ten atrodo. Kaip po pergalį. Nu tai jiems gal istorinis bus įvartis. Metraščius. Bavarijos žemės vienas iš derbių beje Firtas prieš Müncheno Bayerną. Nu taip. 3-1 ir nepavyko Lewandowskiui pamuš dar vieno rekordo. Bet nedaug trūko. Gerdo Müllerio. Koja, kad būtų kitaip atsimušę. Taip, ten vis tik į savus vartus tas įvartis. Iš pradžių reakcija buvo ir komentatorių tokia, kad Levos rekordinis įvartis taip toliau ir jį rodo kameros, švenčia, bet gynėjas į savus vartus ten galiausiai įsimušė. Ir tiesą sakant, nu ką, 16 rungtynių iš eilės mušė, 17 neįmušė, iš naujo gali pradėti kurtą rekordą ir dar šį sezoną jį pagerintai. Jo, kas tas Firtas, biškai paskaičiau, tai jie yra laimėję Vokietijos čempionatą 3 kartus, bet čia buvo prieš pirmą vos ne pasaulinį karą. Senas klubas. Blema, tu čia taip šoviai, žinai, galim kitą kartą prieš kiekvieną čempionatą Europos paieškoti, koks nors, žinai, gal bus ir Kaljaris laimėjęs. 19 amžiaus. Ir jie šiaip, o jų simbolis yra dobilas.
Taip. Irgi nuo miesto, nuo miesto herbo, jie ten tą dobilą išsitraukė. Ok. Nu, fainai, bet 1-3 fainai, bet 1-3. Vieną tašką turi. Bet pernai, jie pernai nuėjo iki pusvinalio pokalę. Ir tada Borusija tik tais po pratesimo išlindo. Jie ir Hoffenheim apsilošė. Ir dar kažką jie gysiautė ten tame pokalė. Aš taip pažymėčiau, kad jie turi bent jau keletą tokių dar ir visai girdėtų žaidėjų, kas iš Bundeslygos antros atėjusiam komandom ne visada būdinga. Tai tarkim turi tokį Jetro Williamsą, buvusi taip, Olandų jaunąjį Deimantą. Turi Fir Geveri irgi Ajaxo žmogų, kuris yra pasižymėjęs kadaise Ajaxui atnešęs pergalingą įvartį prieš Šalkę Europos lygos varžybose. Tai tokių dar visai pusiau girdėtų žaidėjų yra, bet aišku, nesubarinu jiem. Bet stebina, kad jie kol kas taip jau labai prastai juda. Taip, tik tai vienas taškas absoliutus outsideriai Bundeslygoje. Net Bochumas lenkia. Jo, Dortmundo Borusija susitiko su bendravarde Borusija iš Mönchengladbacho išvyko ir pralaimėjo 0-1. Buvo ten ir žaidėjas išvytas vienas po dviejų geltonų kortelių. Nu, Dahoudas, ar ne? Taip, jo, Dahoudas, bet aš sakyčiau, antra geltono kortelė man tokia labai jau griežto, kai Denisas Aitekinas nusprendė ten parodyti antrą kortelę, nes šitų rungtynių metų panašių pražangų, panašaus laipsnio pražangų buvo gan daug ir tikrai ne už visas jas parodė kortelių, tai nepasisekė ir pačiam Dahoudui ir manau, kad Dortmundo Borusijai dėl to išvarimo, bet šiaip nu, Dortmundas reikėtų pasakyti, kad į rungtynės atėjo visiškai netikėtai prie visų traumuotų žaidėjų, kurie ir taip yra be Holando ir be Royce'o. Ir tai buvo tiesiog kaip iš giedro dangaus žinia paskelbus sudėtis. Niekas nežinojo, kad jie nežais ir paskelbus sudėtis. Tiesiog... Fantasy nespėjai pakeisti, ar ne? Tai fantasy čia, kaip sakyt, mažiausiai svarbu šiuo atveju rungtynių kokybė tiesiog kenčia nuo to. Ir tiesiog, kai jau paskelbtas buvo sudėtis, nėra Holando, nėra Royce, ir tada jau klubas išplatina, kad pas Royce ten kažkokia problema, pas Holando raumenys ir negali žaisti. Ir, nu, iš tikrųjų, be šitų dviejų savo lyderių, net ir iki Dahoudo kortelės, Dortmundas nu, visiškai atrodo toks bedantis, beginklis. Gladbachui buvo gera terpė šiek tiek atsigaivint nuotaikas, pasigerint šito sezono pradžioje, nes ta sezono pradžia tikrai labai, labai nuvilinti buvo, nes šitos komandos daug kas tikėjosi, tarp jų ir aš, kad gali kovoti, nežinau, dėl čempionų lygos vietos, tai tikrai kandžioti su stipriausiais, bet pradėjo tą sezoną labai prastai. Irgi traumų daug buvo. Daug traumų, aišku, taip. Aišku, ir treneris naujas, dar be abejo, tai buvo Marko Rozės sugrįžimas prieš savo buvusią komandą, su kuria tikrai pasiekė puikių rezultatų Rozė treniruodamas Mönchengladbachą, bet aš sakyčiau, kad net ir taip, vat, prieš tų visų aplinkybių, kad Dortmundas be Royce'o, be Holando, Dahoudą išvarė iš aikštės, Gladbachui vis tiek gan sunkiai sekėsi įrodinėtą pranašumą ir tik 1-0 laimėjo, Zakarija įmušė dar pirmam kelinį, bet tikrai rungtynės, kurių labai laukiau, tiesą sakant, vienas tokių laukiamesnių mano buvo savaitgalio mačų, jos išėjo ne pačios kokybiškiausios. Ten įprastai Dortmundas, kai žaidžia su Mönchengladbachu, įvarčių būna gan daug, bet šiuo atveju, tarkim, Borusija, nu, galbūt keli tokie baudos smūgiai kažkur tai link vartų, bet realiai net į vartų plotą nekarto ir nepataikė per visą rungtynės. Įdomu, ar ant čempionų lygos atsigaus lyderiai Holandas su Royce'u. Kiek rimtos tos yra jų traumos. Ten, tas raumenų, ten kažkur ten labai įdomus tas išsiriškimas, neaišku, kas ten Bet aš nežinau, gal tikrai kažkas yra pas Dortmundą su fizinio rengimo treneriais negerai, nes nu, tai jau nebėra normalu, kai pas jos pastovi yra po 12 traumuotų žaidėjų sąraše ir geriausiai, aišku, tie komandų žaidėjai vis atkritinėja, nu taip negali būti. Aš suprantu, kad būna vienas ar du ten tiesiog traumingi futbolininkai, nu, kuriems taip jau būna, kad nu, sudėtinga su jais. Koks Neymaras, tarkim. Bet pas Dortmundą nu, pastoviai ten atsidarai prieš rungtynės 12 pavardžių. Šį kartą buvo 10 nu, sąraše iš viso. Nesąmonė kažkokia. Tarp, tai Branto, Reinos, Šmelcės. Gal jie patau, investuoja, žinai, į skautingą, į visą kitą, į vyrį trenerį, bet žiauriai pataupo ir ten fizrukas ten... Tai galima Nuno išsiųsti jiems fizruką. Fizinio lavinimo treneris koks nors iš mokyklos pasamdytas, kur ten... Atsitupimus daro žaidėjai per treniruotę, nežinau, bet tikrai
prasti reikalai. Nu jo, taip ir nebūna konkurencijos Bayernui dėl to titulo, nes ant popieriaus ta Dortmundo komanda gal ir visai nieko atrodo, bet jinai aikštėje niekada tokia ir nepasirodo, kai ant popieriaus surašyta yra. Turbūt Bayernas pirmas, antras, Bayeris Leverkuseno. Jo, norėjau paminėti iš tikrųjų, kad jų paauglys Flo Wirtzas fantastiškai pradėjo sezoną. 18-metis įmušė dabar prieš Mainzą vienintelį rungtynių įvartį ir tapo jauniausių visų laikų Bundeslygos žaidėjų pasiekusių 10 įvarčių. Jis buvo įsižiebęs už praeitam sezonė, tada praeitam sezonė apie jį visos kalbos pritilo, atrodė, kad čia užhypintas talentas, kuris nėra toks jau geras, o šį sezoną kol kas prie naujo trenerio tai absoliučiai dominuoja ir man taip savo žaidimo ir stilium ir profilius labai panašus į Phila Fodeną iš tikrųjų. Nors nėra kairiakojas, bet nu, man jie tokie du kūrybiniai saugai, tokie lengvučiai po aikštę juda, sprendimus priminėja, tikrai puikiai atrodo kol kas šis jaudolis. Mm-hmm. Būsimas dar vienas Bayerno turbūt žaidėjas. Turbūt, jo. Ir Leipzigas užsikūrė. Atsigavo pagaliau, 6 atmatavo Hertai. Kunku po viešnagės į Manchesterį suprato, kad gali mušti po 3 ar po kiek jisai ten tų įvarčių. Šį kart porą. Porą, man atrodo. Jo, bet dar asistų pridalino. Taip, taip. Siaučia jaunuolis. Herta. Beje, jokingas dalykas su Herta yra tas, kad prieš kelis metus jų klubo vadovai, tuo metu ten samdė Klinsmaną, deklaravo, kad Berlyno Herta yra nu, sostinės klubas ir turime planą, kaip mes eisime iki čempionų lygos ir būsime elitinė komanda. Tai per, nuo to pasakymo spėjo Berlyno Unionas pakilti į Bundesliga, pateko į Europą, o Herta po 6 prasilytinėje nuo Leipzigo. Tai va tokie reikalai. Jo. Berlyne. Gal raukiam šiandien. Nu tai galime transliaciją šitą jau nebėra ką pasakyti. Dar tik norėjau. Nu, tai, kad Mesis vien... nežaidė ir viskas. Ai, nu, tai apie čia... Prancūziją. Bet PSG beje su savo blankiu žaidimu kol kas turi 8 pergalės iš 8. Tai... Nu taip, taip. Nu gal tas žaidimas ir nepagerės, ką tu žinai. Nu, bet Prancūzijos lygiai, kaip matom, laimėtų šitieks. Buzzer beaters muša. Jo, aš tai norėjau tik atkreipti dėmesį, kadangi jau prabilmo apie PSG, tai norėjau tiesiog atkreipti dėmesį į Manchester City tvarkaraštį pradedant šeštadieniu, baigiant kitu šeštadieniu arba sekmadieniu, neatsimenu. Bet... Gal nuo antradienio pradėjai? Ne, tai kas buvo? Buvo mano manimu yra trejos sudėtingiausios klubinėme futbolio rungtynės, kokios gali būti, visos trejos išvykoje, pirmiausia su Chelsea, jau laimėta. Dabar Paryžiuje bus rungtynės, čempionų lygos grupė, tai gal ir nesidraskys labai, bet vis tiek tai yra įspūdingas bent jau vaizdas, ar nesusitinka dvi elitinės komandos. Ir kitą savaitgalį Liverpoolis išvykoje irgi, tai aš nežinau, ar gali būti komandai sudėtingesnis tvarkaraštis, va taip išpulti, kad per vieną savaitę tokie 3 mačai. Nors sakyčiau, jeigu vietoj Paryžiaus dar būtų Münchenas, tai aha, jo, va, tai, nu, tai, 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 tai man ir yra, kad nes Paryžius dabar šiai dienai man kažkaip, kaip sakiau, PSG prieš Man City, tai žaidžia komanda prieš žvaigždės, nes nu City yra, nu, super, ne, taip, super komanda. Sakau, ant popieriaus vis tiek tai atrodo išbėgs daug žvaigždžių prieš komandą. Pamatai, tas bus emblemas galbūt, dvi vienoje eilutėje šitas. 0-0 pasibaigs. Manau, vienas 0 koks nors ten. Šiaip Paryžiui labiau reikia, aišku, taškų šioje situacijoje, nes jie jau su Briugė paslydo. Tai jiems būt labiau kaip ir reikėtų pergalės. Bet teoriškai turėtų ten Man City's taip uždominuot, kad na, pagal idėją tai, bet... Aš gal dar taip anonsuojant, išskirčiau va, tikrai Milano Atletico rungtynės kaip svarbes ir galbūt intriguojančias Realas prieš Tiraspolio šerifą be jokios abejonės. Man United per Realis bus įdomu vis tiek jo, svarbos pačios komandoms. Jo, nes labai reikia, o jų vėčiausiai, tu kaip ir minėjai, ten skamba gražiai, bet nu, kontekstas toks labai aiškus, tai netrodo super įdomi čempionų lygos tokia savaitė. Vis tiek bus tų mašų. Tai visada būna. Pasileisim šitą. Ajaxas įmušė 6. Instant taip, highlights. Be Šiktašo, kaip tik atidaro turą. Aleras jau užsitaisęs, vėl jie. Vėl 4. Vėl redivizija dominavo. Tai... Kiek šį kartą primušė? Šį kartą bent jau savaitgalį rungtynės ne tiek daug. 3, o savaitės vidurio jie gerai pamenu 5 gal. Okay. Bet jie ten kol kas ten skraido. Ja, jų įvarčių santykis yra 31. Redivizija šiuo metu. Ir toliau žaidžia beje su tuo apkerpėjusiu vartininku. Tai nereikia jo tiesiog. Nu, nelabai, gali ir išimti. Nelabai prieikia jo iš tiesų. Skrajojančių gali vartininkų. 37 dar geriau bus. Jo, aišku, Stekelenburgui 38, bet jis nu, dar Europos čempionate žaidė. Bet atkreipčiau dėmesį beje Antony pastebėt Brazilą šį Ajaxo, kuris na, bręsta matyti dideliam perėjimui per artimiausius metus.
Gerai, kolegos, ačiū labai jums šiandien už dalyvavimą mūsų laidelėje. Mantas Krasnickas, Aurimas Tamulionis, Rytis Vyšniauskas ir aš Gintaras Valtauskas buvom čia. Ačiū, kad klausėtės, ačiū, kad žiūrėjot ir iki kitos savaitės. Ačiū.